Sveiki, gyvi futbolo treneris, LT podcast'o kas blogesnio. Treneri, žiūrovai, klausytojai, mylėtojai, gerbėjai, patronai, visi 22. Kovoji pas mus kažkaip nei žemyn, nei aukštyn, nejudam, gerbiami treneriai, kažką ne taip daro, matyti su tais patronais. Reikėtų juos gal kažkaip labiau su meilė, su rūpesčiu, su dėmesiu patraukti pas save. Na, taip kaip patraukime sportkapą, kuris, kaip matau, jums už nugarų jengė nustabę šlovės, kas čia galerija, čia kažkokia tai... Turi kažkokį naują plakatą gražų už nugarų, tai vat, sveikinu jūs, gerbėjim futbolo treneriai, matau, kad nestovit vietoje, randate, kur sėkmingai panaudotis patronų mums nešamas lėšas. O šiandien podcast'o svečias yra daugkartinis Lietuvos futbolo čempionas, buvęs Vilniaus Žalgirio atstovas spaudai ir komunikacijos vadovas, aš jau taip neslėpsiu, tiesą sakant, nereikia čia tų neskambių titulų, tegul būna komunikacijos vadovas. Na, o dabar jau kokius, skaičiavau daliau ant pirštų, kokius 6 metus, vedantis Marijampolės Sūduvos komunikaciją į priekį, tai yra Dalius Matvejevas, Marijampolės Sūduvos atstovas spaudai, prašė taip pristatyti. Taigi, Daliau, sveikinu prisijungus prie mūsų podcast'o ir iš karto, kad neturėtum progos apsigalvoti, klausiu, kas blogesnio pas tavi? Sveiki, tai viskas blogai. O čia pirmą kartą tokį atsakymą girdžiu, realiai visiems viskas gerai būna, o tau blogai. Visada reikia kažką įdomiau pasakyti, tai... Sulenkiau pirštus, kaip pasakėti, tik 5 metus suskaičiavau su Sūduva, nuo 17 pradedant. Tai, okay. Tai nesu... Aš į priekį užbėgau, tai dar vis tiek būsit tą Sūduvą, niekur nedingsi. Gerai. Įprastai sakau į tą klausimą, kad kaip sekasi, kai kas paklausė, tai sako, vis geriau ir geriau, tai irgi šypsena žmonėm iššaukė vis. Pasakau, o kaip būna, tai čia panašiai buvo. Normaliai gyvenam kaip ir visi. Aš buvau tokį paruošęs, aišku, intro klausimą ir ne visai susijusiu su futbolu. Norėjau pasidžiaugti, kad šiuolaikinė penkiakovė atrado jauną talentingą generalinį sekretorių, bet tuo pačiu prarado sportininką olimpietį. Tai, bet dabar galvoju, na, gal Dalius Matvejevas, Marijampolės Sūduvos atstovas spaudai apie šiuolaikinę penkiakovę ir nenori šnekėti. Bet... Šnekam apie viską, dar apie Kyokušin karate galima, gal turi kokį klausimą. Ir žolės riedulį dar galim pašnekėti. Čia Darius Matvejevas yra žmogus, kuris kūruoja bent 2/3 Lietuvos sporto visoje Lietuvoje, man susidaro įspūdis. Kyokušin karate, žolės riedulis, futbolas, šiuolaikinė penkiakovė, meninė gimnastika, tenais sinchroninis šuolis. Teks jau fantazuoja daug, tai taip. Nėra. Tik tai penkiakovė ir Kyokušinas šalia Sūduvos šiuo metu tik 3 dalykai. Tai... Kažkada buvo per daug, dabar arčiau teisybės. Gerai, tai tada kalbėsime šiandien labiau apie futbolą, bet aš noriu dar ir paklausti gerbiamų futbolo trenerių, to tradicinio mūsų klausimo. Sprendžiant iš to vaizdelio už nugarų treneriai, pas jūs viskas yra tiesiog super, taip? Ar viso to kažkas blogesnio? Vienas dalykas, Evaldai, išdaviką turi mūsų trijuliai. Taip, kurisai, parodykite, kurisai. Žmonės nematys, bet ne mes su Robertu, tai vienas toksai. Vėl kažkas bus mūsų kabinėte. Vat ir blogai. Ko nepadarysi, ko te žurnalistai nepadarys dėl pinigų? Jo. Matot reklamą kokią, kokią varau reklamą užslėpti. Tai va, tai čia tas ir blogesnė, Evaldai. Žmonės pradėjo rašinėti, patronai pradėjo atsisakinėti, pradėjo rašyti žinutės, kad kodėl, už ką, kodėl būtent tenais, kam to reikia. Va, dėl ko ir patronų nedaugėja, supranti, jisai jau pradėjo... Bet ir nemažėja. Kur patronus, kur nukreipinėja. Kągi, ačiū jums už jūsų intro, tai manau, kad jūs jau galite eiti, dabar mes su Dalium pasišnekėsime apie futbolą. Gerai, o mes paklausysim. Labai gerai. Ok, Daliau, tai pats esi futbole nuo 2014 metų. Ar per tuos metus labai stipriai pasikeitė Lietuvos futbolas? Tavo paties manimo. Toks va, bendras klausimas. Jeigu čia apie lygą. A lygą. Pačiam tai nuo vaikystės, kaip Sūduvoj pradėjau lankyti treniruotis. Gal pirmoji klasė, tai taip ir futbolė nuo tada. Ir SFL ir visur. A lyga pasikeitė. A lyga daug stipresnė ir įdomesnė šiuo metu. Tai... Nebejotinai ir manau, kad jeigu kalbėjom ir kalbėsim apie tos pačius legionierius, tai čia yra didžiulė įtaka, to lygis tikrai pakilęs ir na, jau UEFA koeficientų lentelį matom, kur yra dabar Lietuva ir ten jau nelabai aišku, ką lyga turėtų aplenkti aukščiau, ten gal Lichtensteinas dabar ar Luksemburgas dar buvo kažkur iš tų lygų, kurią galėjom ten dėl vieno klubo pasirodymo, bet toliau ten jau Slovakijos Vengrijos, ten jau nėra kur kilti.
Tai manau, kad šiuo metu A lygos prasme, kai daug kas sako, kad čia yra žemas lygis ir panašiai, tai mes esam turbūt aukščiausiam taške, kokiam kada nors A lyga yra buvus. Čia mes kalbam apie UEFA klubų koeficientą ir šalies koeficientą, taip, kuris suneša klubą. Yra ten pagal šalis, ten 5 metų reitingas skaičiuojasi ir mes... yra Lietuva dabar 34 berods vietoje ir 33 ten. Ketvirtoji dabar stovi, stabiliai ketvirtoji. Ir aš tai stebiu, kad šiais metais mes turėjome geresnį koeficientą nei pernai ir užpernai. Tai nors atrodo, kad šiais metais klubų pasirodymas buvo ne kažką toksai, ne super geras, bet koeficientas šiek tiek didesnis. Dabar mūsų reitingas kitais metais bus pas didžiausias istorijoje, nes nusibrauks 2016, o 2017 buvo patys tie sėkmingiausi. Tikrai taip. Tai klubai ėjo toli, tai prisidės šių metų reitingas ir mes tikrai būsim labai aukštai ir Sūduva ir Žalgiris bus kirstyti pirmuose etapuose ten. Tai aš nežinau, man atrodo, kad šiuo metu mes stebėm geriausią lietuvišką čempionatą, koks kada nors yra buvęs. Kas 33 vietoje, jeigu turi atsidaręs? Lichtensteinas. Tai va vienintelis, man atrodo, kurį mes galime aplenkti, jie kaip tik 2017 turėjo gal nemažą ir 2016 reitingą. 2,5, nu, taip, geras reitingas. O virš Lichtensteino ten jau po to, ten Slovakija, Vengrija, tokio šalis, kur tikrai ne mūsų nosiai, ten Bulgarija kažkur ir panašiai. Tai okay. Manau, kad mes esam maksimumą šiuo metu pasiekę. Tai, Daliau, šį sezoną, ar mes šių metų kažkaip va tokia kregždė, kuri iššovė visai taip neseniai, yra žinia apie grėsinčias permainas, apie būtinas permainas, apie planuojamas permainas A lygoje. Na, iš tavo paties lūpų skamba taip, tarsi tų permainų nereikėtų. Aš kalbu apie ne tai, kad legionierių limito ribojimą, bet privalomą Lietuvos futbolininkų tam tikro skaičiaus nustatymą A lygos komandų rungtynėse startinėje sudėtyje. Ir taip pat, kaip papildomas bonusas, yra jaunimo U21, tai yra iki 21 metų jaunų futbolininkų, na, tarkim, bent vieno jauno futbolininko žaidimas visas rungtynės. Nuo pirmos iki paskutinės minutės. Aišku, jį gali keisti kitas jaunas futbolininkas. Yra pasiūlymų, kad keistų galbūt du U22, nors čia jau prasideda tokia kažkokia aritmetika, kur tikriausiai treneriams reikėtų papildomų specialistų, kad jie paskaičiuotų viską. Tai dabar tavo paties, va, tiesiai išviesiai. Tu manai, kad reikia ar nereikia tų permainų Lietuvos futbolo A lygai? Manau, kad nereikia. Mes gal lyga yra aukščiausiam taške sportinė. Mes turime, čia yra labai daug požiūrio taškų, mes galim susirasti, iš kurių žiūrėti tą situaciją. Sakykime, vienas dalykas, pirmas, legionierių turi visos komandos daug lygoje dabar. Visos iš esmės, mažiau turi Riteriai, mažiau Nevėžis, kuris atleido jau dalį irgi. Bet ar mes turime žaidėjų, kuriems neužtenka vietų šiuo metu A lygoje? Aš jau nenoriu minėti pavardėm žaidėjų, bet manau, kad bet žinau tokių, galėčiau pasakyti, kurie anksčiau neįsitvirtino jokiame A lygos klube, ne viename, bet šiemet jie žaidė A lygoje, nors jau buvo nurašyti daugumos klubų kaip netinkami A lygai tiesiog. Ar yra žaidėjų, kurie na, negauna vietos A lygoje, tiesiog lygoje, ne aikštėje, dėl to, kad jų vietas užima kažkokie užsieniečiai. Tai mes reikia žiūrėti žemiau laiptelio, ar ne, į pirmą lygą mes turim Šiaulius ir Jonavą viršuje. Trečioje vietoje nepatikėsit, gal jeigu mažiau pirmą lygą stebit, bet yra Kazlų Rūdos Šilas, kurį veda į priekį Ričardas Beniušis, Ilja Civilka ir visas būris kitų žaidėjų, ten Audrius Brokas, legendas, kurie yra baigę karjeras, iš esmės visi. Ir beje, tai yra Marijampolės Sūduvos brandolys kažkada buvęs. Na, taip, dauguma žaidėjų yra ten žaidę vienu ar kitu metu Sūduvoje. Tai yra šitas klubas, ten žaidžia jau mėgėjai. Baigia karjeras, žaidžia žmonės savo malonumui futbolą, iš esmės. Ten jie jau nieko futbolė nebesiekianti žmonės yra. Gal kas yra, nenoriu nieko įžeist, bet tiesiog mūsų ir dubleriai pernai žaidėjų, žinau, kai kurios pažįstu, tai man toks įspūdis susidaro, ten tiesiog žaidžia jau veteranai, arba jauni, bet nematantys futbolo kaip savo pagrindinės veiklos žmonės, ir jie užima trečią vietą šiuo metu pirmoje lygoje, už jų žemiau dar yra, jau yra Panevėžys B, Žalgiris B, ten kažkur Banga B ir Mažeikių atmosfera, gal sekantis jau klubas yra ten Baplūgės. Tai
per Šiaulius ir Jonavą, manau, rastumėm po keletą žaidėjų, kurie šiuo metu atitinka A lygos lygį ir galėtų žaisti A lygoje. Tai galbūt galėtumėm kalbėti, kad jų kažkelių tų žmonių vietas užima A lygoje užsieniečiai. Galbūt. Bet tikrai jų nėra daug, nes tos komandos, kurios atėjo iš pirmos lygos pernai, Džiugas ypač, Dainava, tai šiemet yra visiškai naujos komandos, ten tų žaidėjų, kurie žaidė pernai pirmoje lygoje, nėra tiek daug. Panašiai galima skipti apie Hegelman Litauen, ir tik Pernykštis pirmos lygos čempionas Nevėžis pabandė žaisti tą pačią sudėtimi, kaip ten buvo Vitalis Stankevičius atleidžiant sakytą, kad Vitalis sakė, kad tie patys žaidėjai sugebėjo žaisti tą lygoje, kurie žaidė pirmoje lygoje, tai matom, kaip jiems sekėsi. Šiuo metu jie keliaus tiesiai atgal į pirmą lygą su ten trim pergalėm. Nu, gal Nevėžį pakirto šiek tiek ir tų lyderių traumos, vis tiek tenais tie emociniai lyderiai, kurie, man atrodo, Gėgžna, kas ten buvo, Kugys, kurie traumuoti. Tai... Gėgžna gal, bet aš abejoju, tai irgi žmonės jau daug matė, daug patyrė, vargu ar juos ten išgelbėtų iš esmės. Ten reikėjo visą komandą performuoti visai kitais žaidėjais. Kaip ir Banga atėjusi prieš metus, jie lyga buvo visiškai iš esmės nauja komanda, dalis žaidėjų liko pirmoji lygoje, atėjo ten Vėžiavičius, Kasparavičius, užsieniečiai, kiti, ten buvo visai kita komanda. Tai aš nematau žaidėjų, kurie negautų vietų A lygos klubuose šiuo metu, nes jų vietas užima legionieriai. Visi, kas gali žaisti A lygoje, visi toje A lygoje žaidžia iš esmės. Kad tu klube po to treniruotėse neįrodai, kad tu vertas esi geresnis už kitus kažkokius žaidėjus, vėlgi tai yra atskira tema. Bet tu turi galimybę, konkuruok, įrodyk ir tu žais. Joks treneris neleis į aikštę prastesnio užsieniečio, sakykim, jeigu jis turės geresnės formos lietuvį. Ar bent tokios pačios, tai turbūt dar rinksis lietuvį, jeigu bus tokios pačios sportinės formos, vien todėl, kad lietuvis jau jam vis tiek, man atrodo, yra kažkoks pranašumas pasąmonė, kažkur trenerių teikiamas. Tai aš nematau tos situacijos, kad legionieriai užima lietuvių vietas aikštėje pirmiausia. Nes aš nežinau, ką dar galima į lygą, kokius lietuvius įtraukti. Tai čia vienas požiūrio taškas. Kitas dalykas, man labai nepatinka dažnai skambantis, kad Lietuvos klubai ten neugdo lietuvių netreniruoja. Na, visi jie tuos lietuvius bando treniruoti, ugdo su skirtinga sėkme. Iš tų pačių laikų, kai aš buvau Žalgiryje, prisimenu, kas pas mus. Tas pats ir Justas Lasickas tada buvo, Danielis Romanovskis, savo šansus gaudavo Darius Kazubovičius, Aldas Korsakas, kas ten Artūras Kuratovičius, Evaldas Baniulis. Tai vien prie manęs buvo, jau suskaičiavau 6 žmonės, kurie tai ten, tai šiandien būdavo įmami su komanda ir kažkiek po keitimo eidavo į aikštę. Tai čia tuo metu, kai Žalgiris neturėjo lygių ir visiškai jokios konkurencijos lygoje. Tai ir pats buvo irgi panašiai, tie tos pačios pavardės turėjo suktis. Tai vėlgi nebuvo to pačioj Sūduvoje, aš atėjau 2017, tai buvo, tarkim, vien Šiauliečių Sergėjus Amirzianas pas mus žaidė 17-metis tada. Atsimenu, kaip dabar tas rungtynės Utenoje legendinės, kai vien ispanai išėjo prieš Sūduvą žaisti, jie laimėjo 1-0. Tada buvo išleistas į aikštę ir Sergėjus 17-metis, ką turėjom Domantą Antanavičių vietinį iš Deividas Šešplaukį, kuris buvo ir Razgradė išleistas į aikštę su Lidagorė, su kažkiek žaidė. Gustas Baliutavičius, dabar Šiaulių vartininkas, buvo Rokas Lekėtas, tada traumuotas gynėjas, buvo dabar Šiauliuose žaidžia. Vėliau turėjom tą patį Paulių Golubicką, Renatą Banevičių. Prieš sezoną iš tų pačių Šiaulių buvo gynėjas krašto Kristupas Mantinis, pas mus peržiūrėjo ir Kiprės stovykloje buvo kartu. Šiemet tas pats Renatas Banevičius su Gustu Zabita prieš sezoną treniravosi su Sūduva. Ten tą patį Banevičių ir anksčiau norėjo Sūduva pasimti, bet ten analitiškai pasiliko, nenorėjo manį, kad jam geriau dar pirmoji lygoje sezoną pažaisti. Tai tų lietuvių visada yra ieškoma ir kai jie yra, jie visada gauna savo šansus. Ir visi jų nori turėti, visi prioritetus teikia būtent lietuviam. Visi klubai aš nebejoju. Žalgiris, Sūduva, Kauno Žalgiris, ką be paimsi Panevėžys, visi nori turėtų vietinių žaidėjų. Nėra jokio nusistatymo prieš lietuvius. Kitas klausimas, ką mes paruošim, ką mes turim kokį pasirinkimą. Taip, sakykime, apie Sūduvą, ten galima sakyti, kad Sūduva tikrai turėjo problemų ugdyme savo futbolo akademijose ir mes tam tik poros kartų tiesiog neturim žaidėjų. Ten dėl tos pačios vidinių reikalų.
bet galiausiai pati federacija, kaip sakau, iš čia būsiu tų, kaip Tomas Danilevičius sakė, kad žmonės pastebi federacijos gerus darbus, tai aš pasakysiu, kad čia yra geras darbas, bet federacija privertė visus klubus vis dėlto ne vien sutartimis, o rimtai imtis tapti akademijų dalininkais ir tapti tais pačiais ugdytojais jaunuolių patiems. Na, kad ir Žalgirį imkit, jis dabar yra žalgiriečio dalininkas, o visa ta, kas iki šiol augo, tai buvo arba PFA, arba žalgiriečio auklėtiniai, pa Žalgiris ten nieko nedarė tiesiogiai. Tai ir Sūduvoj buvo valstybinė futbolo mokykla ir tiek. Dabar yra visai kitas atėjimas, kai klubas perėmė, kaip toks požiūris, ten įvyko, manau, vertybinė visa revoliucija visako, ten jokių tėvai išlaidų neturi, panašiai, Anderlecht programa ir viskas pasikeitė į kitą pusę, tik tai pas mus daug jaunesni dabar žaidžia ir mačiau praeitą savaitgalį U17 čempionate Lietuvos lygos, Sūduvos U17 prie Žalgirio U17-3-0 laimėjo. Tai manau, tas vyksta procesas, tai buvo blogai, šiek tiek ten toje vietoje nedažiūrėta, bet ugdoma. Bet galim pasimti ir tas, sakykime, didžiausias mūsų akademijas, ten ar TFM ateitis, ar BFA, kurios čia daug metų veikia Lietuvoje, ateitis 20 metų jau veikia, ne? Tai jeigu buvau specialiai net atsidaręs, vis kartais pažiūriu tas sėkmės istorijas vadinamas, tai ten Justinas Marazas turbūt vienintelis yra auklėtinis, kurio gali pasigirti per 20 metų, tai vienas žaidėjas lygoje, kuris ir tai Riteriuose B žaidžia dabar. Ten dar Sarašė Arminas Vaskelą, kuris nežinau, ką gali su FM ateitis turėti, ten Danielis Gunevičius, kuris irgi, na, okei, kažkiek žaidė lygoje. Bet tai ar per 20 metų 3-4 žaidėjai, kurie kažką veikia lygoje, yra geras rezultatas ugdymo? Tai toj pačioj BFA, Daromanovskis, Lasickas, kas daugiau dar yra jaunimas ten, Kodzis, ten jau Lotužys, ten tokie Dolžnikovas, va, kuris galėtų būti geras žaidėjas, turbūt vėlgi yra ten ant pirštų skaičiuojami žaidėjai, kurie žaidė A lygoje per ilgą laiką treniruoti akademijose, mūsų didelėse, kurios tarsi pažangios ir visa kita turi. Dėl BFA tai aš patikslinsiu, čia ne BFA, o Ivanas Švabovičius su Lasickais, Romanovskiais ir kitais, būdamas Žalgirio jaunimo sistemos vadovu. BFA atsirado vėliau jau iš Švabovičiaus, jiem pasitraukus iš Žalgirio sistemos. Žalgiris B, sakykime, buvo formuojamas ir iš BFA, ir iš Žalgirio tuo metu. Nu, tarkim, nes BFA kaip tokios gal dar tuo metu ir nebuvo, kol Švabovičius dirbo Žalgirį. Jis tuo metu buvo ir Vilniaus futbolo mokyklos dar treneris. Jau buvo tuo metu. Nu, gal priklauso nuo meto, bet jau buvo atsiradus kažkur. Jo, bet čia viskas, tarkime, jo, čia persipinė, aš dėl to, sakykime, Žalgirio ir Žalgiriečio santykio, tai aš iki šiol turiu abejonių, ar Žalgiris apskritai tenais turi kažkokį sisteminį požiūrį, nes tai yra labiau Grudzinsko ir Gedimino Kontauto produktas, kūrinys. Tiesiog tam tikroje stadijoje Žalgiriečiai tampa Žalgirio futbolininkais, taip sakant, Žalgiris B, Žalgiris U19, kai buvo elitiniai lygoje, žaidė dabar to nėra ir panašiai. Žalgiris C, kuris žaidžia tenais ant antroji lygoje. Bet, grei, grįžkim truputį į Marijampolį. Truputėlį mintį pabaigti šitą vieną, kurį pradėjau apie akademijas, tai būtent tas, kad jeigu mūsų akademijų didžiųjų, kur su šimtais vaikų dirbta, mes skaičiuojam vienetais vaikus, kurie pasiekė A lygos lygį. Mes tiesiog neturim tų žaidėjų, kad ir kaip klubai norėtų leisti, mes jų akademijos neparuošė, klubai per mažai dar turbūt laiko patys realiai užsiema tuo dalyku. Nes, na, kaip ir Žalgiris neturėtų to Žalgirio B, to Žalgirio C, jeigu ten nebūtų ilgametis Žalgiriečio akademijos įdirbis. Ten jų paruošta, o dabar jau Žalgiris yra dalininkas ir jie kartu ten juda. Taip, Žalgiris C turbūt nedalyvautų antroje lygoje, jeigu ne Žalgirio indėlis. Bet tai yra kitaip tiesiog. Anksčiau tvarka atsirado visiškai šalia nuo klubo, tai kaip ir Sūduvoj. Tai panašiai Sūduva dabar pradėjo daryti šiek tiek per vėlai, todėl mes turim gerą 15-mečių, ten 16-mečių kartą, kurie jau porą metų susaugus ir skapuojasi, jie užaugs. Bet tų vyresnių Sūduvoje buvo spraga ir jų nėra tiesiog. Mes nelabai turim ką leisti. Tiesiog neparuošta pakankamai kokybiškų žaidėjų, kurie galėtų žaisti lygoje, bent jau paraišką patekto, ne, jau nekalbant apie žaidimą iš tai. Klausk. Dabar aš galvoju, gal futbolo treneriai nori sureaguoti, jie taip čia įdėmiai klausosi, man tiesiog smalsu, ką jie galvoja.
Aš noriu tik pirmas toks klausimas, replika. Ar jūs nuo širdžiai tikit, kad šiuo metu Sūduva ir Žalgiris gerai ruošia žaidėjus? Negaliu nieko kalbėti apie Žalgirį, bet pažįstu tiek Grudzinską, tiek Kontautą, nežinau. Dabar apie klubus kalbant. Kad aš teikiu klubas... tų žmonių darbų. Tai Žalgirietis dabar yra oficiali Žalgirio akademija. Žalgiris turi, yra dalininkas, ten 50% akademijos turi. Tai kaip taip, bet kokie yra klubo ištekliai naudojami, kad tie vaikai būtų ugdomi? Aš gal apie Sūduvą paklausiu tada, Daliau, tai vis tiek, gal žinai, ja, aš nenoriu, aš negaliu kalbėti apie Žalgirį, aš ten tik tai paviršutiniškai žinau, nors ten žmonės ir pažįstu visus turbūt. Tai Sūduvoje aš pasakysiu, šitas federacijos prievartinis tas dalykas, kaip privertė klubus tap dalininkais, Marijampolės futbolo centre įvyko absoliuti visokeriopa revoliucija, visom prasmėm. Nes anksčiau kažkaip buvo, turbūt galima būti sakyti taip, kad tai yra valstybinė mokykla, kažkas finansuoja, kažką žaidžia, kažką laimi, kažką pralaimi ir ten kažkokie vaikai žaidžia, gal kažkas užauks ir gerai. Dabar yra su Anderlikto atėjimu, su klubo atėjimu į ten, ten viskas pasikeitė labai stipriai iki to, kad ten, kaip ir dauguma akademijų savo metu daug kur, sakykime, rinko ten pinigus iš tėvų, visi žinom istorijas, kad nurenginėja tėvus, tai Marijampolė yra... Tėvam aiškiai pasakyta, kad jūs neturit nei cento mokėti treneriam už nieką, jokių išlaidų susimokat savo ten 15 gal eurų už mėnesį ir viskas, tai yra vienintelis jūsų išlaidos, treneriam draudžiama imti bent centą iš jūsų ir panašiai, treniruotis, vėlgi, nu, aš ne specialistas vertint, bet manau, jūs gal irgi žinot, kaip ten vertinamas tos akademijos, nes kai Anderlekto programų yra sudaromas tas akademijų reitingas, tai kiek man prieš porą metų tekė matyti, ten Sūduva buvo prie pirmaujančių pagal visais parametrais toje veikloje. Ir techninis direktorius, ir ten, aišku, infrastruktūra, kitas dalykas, ir pačių treniruočių ten filmavimai, analizės, praplanavimas ir panašiai. Tai man atrodo šalies, kad yra labai ženkliai pasikeitęs darbas ir jis vyksta daug geriau negu vyko iki tol. Jau kad ir tas pats Sanderliktas, ką primeta treniruočių planavimą, kai tu turi suvesti iš pradžių ten, kiek minučių pas tave apšilimas, kiek ten technikai skirta, kiek ten kada būna fizinio pasirengimo treniruotės ir visa kita, tai nebėra jau trenerio nuožiūrai paliekama, kad gali numes kitą kamuolį ir tiek tos treniruotės. Man atrodo, nežinau, kiek visi treneriai ir visur Lietuvoje laikosi to planavimo, kiek daro pagal tą planą, kiek gal ten suveda, bet kiek tas treniruotės filmuoja ir kiek kas nors peržiūrinėja, bet įrankis geras ir ten, kur norima jo laikytis, tai aš tikiu, kad šitai galbūt gali pakeisti situaciją iš esmės būtent čia ugdyme ir jeigu žaukstų talentingų vaikų, tai nereikės ir jokių limitų, nes visi juos leidžais. O žinote, dabar aš noriu replikuoti, kadangi aš šiuo metu įsikrausčiau į Pilaitės bendruomenę futbolo ir dažnai praeinu pro gimnazijos stadioną. Vieną vakarą tenais užtikau du labai garbingus trenerius, rinktinių, jaunimo rinktinių buvusius trenerius, kurie taip lyg tarp kitko pasakė, kad šutas tas jūsų Anderlechtas, nieko iš jo nebus. Ir neviniodami į vatą išdėstė, kad kas nuo 2007 metų gimimo vaikų, kas mūsų laukia, sakė, tai jūs dar tokio kracho, katastrofos ir pravalo nematėte. Nu taip, aš jau perteikiu savai žodžiais, jie pasakė šiek tiek kitaip. Ta akademija su Anderlechtu nedirba. Bet puikiai žino, kad Anderlechtas tikrai nepasiteisins. Ir va dabar ko man tikėt, ar Daliu Matvejevu, ar tais treneriais, kurie šiaip yra tikrai puikus specialistai. Man čia norisi dar apie tai, kai jūs Daliu minėjot apie tuos žaidėjus, kurie buvo ugdomi ir kad mes ten visus bandom leisti ir visi galėtų rasti vietą. Bet čia galbūt ir yra bėda, kad mes neišugdome tinkamo lygio žaidėjų, kadangi mes nesuteikiam jiems tokių sąlygų ir neskiriam jiems pakankamai dėmesio, kad jie tokiais užaugtų. Tai jeigu klubas, jeigu mes, pavyzdžiui, kažkokį pasidarytume, pavyzdžiui, kad turi žaisti tam tikras skaičius lietuvių, tai ilgalaikiai vizijai mes turėtume, kalbant apie ilgalaikę viziją, ko Lietuvoje turbūt apskritai nėra, čia toks žodis mystinis yra ilgalaikė vizija Lietuvoje, tai ilgalaikiai vizijai, jeigu klubai turėtų būtų suinteresuoti užauginti lietuvį, tai jie skirtų žymiai daugiau dėmesio, žymiai daugiau stebėtų procesus, kurtųsi visokias elitinės akademijos po rinktų geriausius vaikus ir taip toliau. Įsivaizduokit dabar, Sūduva renka tik iš Marijampolės vaikus A lygos čempionai, ane?
kuri ilgą laiką čia Europai puikiai sekasi, bet mes nerenkam iš viso regiono vaikų geriausio. Jie važiuoja belia kur, jie neaišku, kaip ten sportuoja ir taip toliau. Tai Sūduva galėtų būti tuo centru, kur važiuotų patys gabiausi vaikai, galbūt net iš visos Lietuvos. Sąlygos yra fantastiškos, galėtų būti kažkoks sportinis internatas, kur visoje Europoje yra tos akademijos. Trenerių pritraukimas. Trenerių pritraukimas, kad būtų kažkokia elitinė europinė akademija. Bet to nėra. Ir mes žiūrim tik tai į tą reitingą, kad A lyga dabar aukščiausiame reitinge, bet mes žiūrim, ar Lietuvos futbolui tai padeda, kad A lyga yra būtent tame reitinge. Ar mes matome rezultatus tiek rinktinių lygmenį, tiek vaikų ūkdyme, tiek treniravime, tiek trenerių išauginime. Žinot, kartais mes pagalvojam, ką mes galim pasikviesti į podcastą, ką mes iš lietuvių galim pasikviesti dabar į konferenciją. Kur yra mūsų specialistai, tai ant va čia gali suskaičiuoti, ant trijų pirštų gali suskaičiuoti, ką gali pasikviesti konferenciją. Žiūri užsienio podcastus, matai, kaip bendrauja ir kokias temas gvildena ir iš tikrųjų nu, neturim net ką pakviesti panašaus iš lietuvių. Ja, jūs jokaujat, kvieskit rinktinių trenerius ir turėsit ten ir daugiau tų specialistų. Tai kviečiam, kad atsisako. Evaldai, matai, tu sutikai kelis jau, tai tau pasakė, tai taip negalimgi kviesti, kad taip sakytų. Okay. Nu, čia daliui klausimas buvo iš kelių klausimų. Tai, tai pirmiausia, nu, dėl regionų, tai šiemet prieš sezoną, kai darėm fotosesiją ir pagrindinės komandas ir B komandas, tai laukiam gal pusvalandį, kol 3 ar 4 jaunuoliai atvažiavo iš Vilkaviškio, keli iš Kazlų Rūdos važiavo. Tai yra regiono visi vaikai ten surinkti yra. Ir bendradarbiavimas vyksta ir su Kybartu ten pasirašyta sutartis ir su Prienų futbolo mokykla. Kur minėjau pavardės prieš tai Mirzenas, Leketas, Šešplokis, Baliutavičius, čia Kristupas Mantinis, čia visi šiauliečiai, Golubickas, Banevičius, Zabita, visi elitiškiai, kurie pas mus Sūduvoj kaip namie beveik visi buvę, žiūrėję, bandę ir jie bandyti. Nepavyko kažkam užsikabinkam dar kažko, bet tai yra, tie vaikų yra žiūrima visur ir ieškoma tikrai visoje Lietuvoje. Ne vienas yra buvęs, tai Šešplaukis, sakykim, tai tuo metu iš Ispanijos grįžo, ten buvo vardan jaunuolio, reikėjo labai, kiek žinau, ten kalnus nuverst visko, kad iš vis jau užregistruota lygai, nes, žinot, kompensacijos iš užsienio grįžtantiem vaikam, kokios yra didelis, bent jau tuo metu buvo. Tai yra ir regione dirbama, ir visoje Lietuvoje dirbama. Tai aš tikrai negaliu, aš čia kalbu kaip asmuo, kuris na, matė ir Žalgirį iš vidaus, ir Sūduvą mato, ir šiaip galų gale ir lygoje šiek tiek dirbau, ir Feso valdyboje tekė būti ir pats SFL'e žaidžiu, tai aš labiau iš bendros įspūdį bendra asmeninė nuomonė iš visko susiformatą, mes dėlioju, tai nėra Sūduvos pozicija kažkokia oficialinės klubo vadovai sprendžia patys, aš ten sprendimų priimime šitas įsirytysė tikrai nedalyvau ir aš negaliu klubo vardu kalbėti, bet aš kalbu bendrus, ką aš matau ir kaip man atrodo. Tai Daliau, galiu dabar petraukti, aš turiu tiesiog toks žaibo klausimas. Kodėl tiems jaunuoliams nepavyko užsikabinti? Ta pati, norėjau. Aš tikrai esu matęs, girdėjęs ir dabar daugumai iš jų žaidžia ten Šiauliuose ar Dainavoje, ar kažkur. Tas pats va, prisiminiau, tas pats Gratas ir Gėdas buvo, ką mes turėjom pernai per karantiną. Pas mus Karolis Žebrauskas treniravosi ir tikrai būtų mielai pasilikę, bet ten kitos asmeninės problemos, kuri šiemet 17 ar 18 dabar galbūt metų bangoje debiutavo lygoje puikų žaidėjas, tikrai norėjo matyti Sūduvą pas save. Tai ne, čia yra labai skirtingi dalykai. Mirzenas gaudavo 17 žiauriai greitą žaidėjas taigus, bet ten šiek tiek gal ilgiai kažkur savi trūkumai nepavyko įsitvirtino. Aš čia būtinas jam tikrai suteikdavo galimybių žaisti. Vėlgi Leketas traumuotas buvo ten visą sezoną, kiek atsimenu. Tai kiekvienas su savais dalykais. Golubickas įsitvirtino. Tai aš kaip sakau, Golubicko pavyzdį, kai va Evaldas, mačiau su Budraičiu, minėjo mane tam kontekste, kad Dalius sakys Golubickas. Tai aš pasakysiu, pakartoti tik tai galiu, kad jeigu yra lietuvis tinkamai paruoštas ir galinti žaisti, jis žais. Ir kas iš to po to galiausiai mes su to limitu prieinam prie to paties. Sūduva, kad ir kaip norėjau Golubicką išsaugoti, jis išvažiavo. Vienas treneris, kurį minėjo, jis nori labai, sako, keisim, sutinku dirbti, jeigu ten imasi reformų, tai ta reforma turbūt kalbama apie šitos legionierių limitus ir po to, bet interviu užsienio spaudai sako, kad čia yra žemas lygis ir visiems lietuviam, kurie gali žaisti, sakau, važiuokit greičiau iš čia. Tai viena ranka tu įvedi, prašai įvesti limitą, kita ranka sakai, kad
visiems lietuviam išvažiuoti į šitą klubą, iš kur burtos lietuvius. Ten ir tų vietinių Sūduvoj yra buvę daug, bet vėlgi yra savų veikėjų, kurie 15 metis, ten tarkim Linas Zingertas tuo metu 15 metis buvo, dabar Italijoje žaidžia, vėlgi Italijoje yra gerai, Dubickas, Marijampolietis, Polės, yra Klimavičius iš Vilkaviškio irgi Sūduvoje akademijoje buvęs, tai yra tų Sūduvos krašto vaikų, tik jie vieni išvežti, kiti kažkur kažkas kažkaip. Tai... Žinot, kaip sakoma, dažnai sako, kad pavyzdžiui, ten Vilniaus kartos, geriausiai ten Jankauskas Marakanui užaugęs ir taip toliau, bet nebuvo kur eit, buvo vienintelis FM'as, tai kur, kad ir koks būtų vaikas talentingas, jisai būtų FM'o visada, nes vienintelė vieta ir mes niekada, čia keiščiausiai, kai sako, nu ten užauginau tokį ten gerą žaidėją, bet nieks nesako, kiek neužauginta tų gerų žaidėjų, kurie buvo talentingi, kuriems galbūt sąlygos nebuvo tinkamos sukurtos ir taip toliau. Tai apie tai, kad ten kažkada Vilkaviškio, Alitaus ar kažkoks vaikas užaugo, bet reikėtų spręsti apie tai, kiek neužauginam per mūsų sistemas, per mūsų suteikiamą kokybę ir kiek mes jų prarandam, tai apie tai nieks neanalizuoja, va čia vat ir yra bėdų. Kad mes, vat jūs dabar kalbat ir matau, kad jūs nuoširdžiai tikit, kad viskas yra gerai, bet mes gyvertinam pavyzdžiui gerai. Tai jeigu mes 33 vietoj pagal mūsų lygą, tai pasižiūrėkim... Būsim 33, ne? Tai pasižiūrim, kas aukščiau yra. Ir tų visų klubų, ten, kurie žaidžia tose lygose, tai jie 150% turi elitinės akademijas ir jie turi struktūrą po savimi. Kodėl Dinamo Zagrebas gyrėsi, kad jie užaugina į savo Kroatijos čempionatą, į Kroatijos rinktinę tiek žaidėjų ir paskui jų pardavimai ten yra kosminiai per iš savo žaidėjų. Pas mus nėra, nei vienas klubas nerašo, kad mes didžiuojamės, kad mes užauginame lietuvį, kuris šiuo metu yra toks ir toks ir toks. Pas mus nėra to, pas mus geriau atsiveškim kažką, kuris žais, nu gerai, būsim, koks skirtumas, kurioj dabar, vat, ar mes 38 būtume, ar 5 pasauliniam reitinge, bet turėtume geresnių žaidėjų. Čia su dėl skirtumą. Vienintelis variantas, dėl ko norim aukščiau būt, kad suskirstytom ten tom neskirstytom komandom, čia visi reikalai vyksta, kad patekti čempionų lygą ir pasiimt tą trumpalaikį pinigų maišelį. Bet apie ilgalaikį ir apie ateitį nėra mastoma. Aš irgi girdžiu jūs, kad sakot, nu nėra ką imti, turėjom tokį žaidėją, tokį. Taigi, bet iš tikrųjų, tai jūs negaunat tiesiog kokybiškai paruoštų žaidėjų, todėl, kad neturit nei Sūduva kokybiškos akademijos, nei kiti klubai. Ir paskui sakot, kad neturit ką leist. Tai čia vienintelė bėda. Plius apie šansų suteikimą. Tai tu gali išleisti vieną kartą į draugišką sužaisti A lygoj porą kartų po keitimo ir natūralu, kad tas žaidėjas nu niekada nesužibės. Kai jisai turi 20 metų, 21 metus ir jis negauna šansų žaisti, ar jis gali tobulėti. Ir užsienį klubai, taigi tikrai daug žaidėjų yra, kur duoda avansų išeiti į aikštę, nes mato potencialą, žino, kad pradžia bus sudėtinga, bet žaidžia ir užlošia, kaip sakant, žaidėjas. Dabar, ką jūs mini tuos žaidėjus, aš futbolo pasaulį būdamas, dirbdamas, nelabai net visus vardus žinau, ką jūs čia išvardinot. Nes tai, tu pirmą lygą žiūrovai žinos. Dabar pirmą lygą nusėdė. Tai apie ką mes kalbam. Tai va, tik gerai pasakė. Aš papildysiu va, dabar Tomo, Roberto. Yra Matas Miškinis Sūduvoj. Sezono pradžioje jisai buvo leidžiamas į aikštę, jam 15 metų ir atrodė, kad čia toksai kaip ir, nežinau, man atrodė kaip pakazucha tokia. Kad maždaug treneriai norėjo parodyti, kad Sūduva štai jauną talentą posėlėje leidžia jam žaisti ir panašiai. Kas nutiko, kad dabar tas jaunas talentas nebežaidžia? Kad trauma ar jis net laikė? Tu manai, kad esant rezultatui 1-1 85 minutę lygoje ir 80 leidžia 15 metį aikštę dėl pakazuchos? Bet man irgi buvo klausimas, kodėl tai yra daroma. Suprašau, būtų pavardė Buzas arba dar kažkas, bet kodėl Matas Miškinis eina į aikštę, kai jam dabar jau šešiuo. Okay. Jis turėjo šiek tiek traumą, jis dabar yra pagijęs, jis yra sveikas, jis visą laiką treniruojasi su pagrindinė komanda, ne jis vienas, yra ir daugiau ten 16-mečių, 17-mečių, kurie nuolat treniruojasi su pagrindinė komanda. Jis dabar paskutinėse rungtynėse jau poroj buvo ant suolo pas mus ir esant reikalai būtų, manau, drąsiai išleistas į aikštę. Paskutinės vakarai mūsų Sūduva B laimėjo prie Žalgirį B,
Ten vienas įvartis kreivas nuo šoninės linijos, bet po jo asisto, o antras buvo jo asistas asistui. Žaidžia jisai 15 metais, pirmoji lygoje yra vienas savo komandos lydinu, prieš savaitę jau 16 suėjo. Jis niekur nedingo, jis yra, dabar jų 17 rinktinė pirmą kartą 3 marimpoliečiai pakviesti. Matas buvo toje jau 17 rinktinėje dar būdamas 15 mečių, kuri ten nuo švedų stipriai išsiemė. Tai dabar dar 2 pakviesti gynėjai, kurie 16 metų, abiem 16 šiemet suėjo. Jie 2 metus pernai antroji lygoje, šiemet pirmoji lygoje kapojasi su Beniušiais ir visais kitais. Tai 16 metų, manau, jau 2 metai žaidimo su vyrais, tai yra didžiulė patirtis. Ar antros, ar pirmos lygos, ar ten su Kybartu sveikata, ar su kuo bežaistų. Tai Matas yra. Ir jis yra, buvo ir vyresnių šalia jo sezono pradžioje, ir Saulius Vikertas ten, kiti, Ernestas Burdzilauskas, sakykim, kurie visi buvo prie pirmos komandos, visi su jie treniravosi, bet tiesiog Matas tuo metu atrodė geriausiai ir būtent jis gavo savo šansus, nes jis tų šansų nusipelnė, užsidirbo, tai jis treniruotėse įrodė, kad jis yra vertas to laiko, kuris jį gavo. Treneriai, užsirašykit, Matas Miškinis. Čia yra, man reikia, čia nesuklysiu, čia yra Marijampolės futbolo talentas, ta prasme. Algimanto Gabrio auklėtinis, pirmas treneris. Pernai beje žaidėm antroji lygoje čia su Viltim. Ir atėjau į rungtynes, sėdė legendinis Mantas Arbanevičius, pravardė Arbanevičius. Tai sako, na ką čia žiūrėt, nu tai skau 9, 10, čia broliai raštučiai, ten jie dabar Kazlūrų Šilė. Šilė ir Matukas išėjo, tada dar 14 metų turbūt, jeigu ne 13 į aikštą iš vis. Ir gal į startę pirmą kartą išleido antrojo lygoje prieš Viltį, nu tai Viltis vis tiek yra jau beveik 30 mečiai vaikinai, kurie pažaidė matę, vis tiek yra šioks toks lygis. Ir jis ten tokį vieną kitą fintą prie mūsų visi, o kas šitas 11, kas tas 11, tada dar man pačiam reikėjo į protokolą pažiūrėti, tai buvo Miškinis tenais. Tai va, tai. Bet mes vis tiek, nu, kalbam apie vienetus sužybančius, čia, bet nuo švedų gaunančius vis tiek 8. Jo, čia labiau, ir tai, nu, iš savęs talento, galbūt tas pats Golubickas, nu, galbūt vaikas tiesiog neįlinio talento yra, ir už tai jisai sužybo tuo metu. Kaip Islandai sakė, turim būt pasiruošę, ne, užaugint kartą, jeigu mes būsim nepasiruošę ir tiesiog lauksim, tai neužaugsta kartą, bet esmė, kad vėlgi, mes žiūrim turbūt iš dviejų pusų ir to ir norisi labiausiai iš klubų to požiūrio į tą ugdymą. Jūs, vat, dabar jūs apeliuojam vien dėl to, kad jūs klubo atstovas, ne? Vienas Tai, sakot, LFF privertė mus ugdyti jaunimą. Jau čia skamba tragedija. Šitoj vietoj jau yra tragedija. Visus klubus privertė. Aš sutinku, kad buvo tragedija. Padėtis buvo geresnė, iš esmės, tik Vilniuje, nes čia buvo privačių akademijų pradėjo kurtis. Ja. Ten galim ten pamiršti ar BFA, ar atėti vis tiek ten savo metu kažkur jūs atsiradot, kiti tų akademijų yra daug. Tai atėjo žmonės, kurie nori tame dirbti, kuriem tai duona mato tame, kurie nori tobulėti, imlus, mokytis ir visa kita. Nu, išskyrus Vilnių to niekur nebuvo. Bet čia ir kalbam, kad čia yra liūdnas vaizdas taip. Dėl to pirmas dalykas. Nu, jūs kaip klubas, įsivaizduokit, jūs kaip klubas žiūrit į kitą mokyklą ir sakot, nu, vat jie nieko mum kokybiško neužaugina. Tai čia jau yra, nu, klubas turi sistemą, turėt braižą savo auklėt vaikus nuo mažų dienų, kaip žais vyriausiai, užaugė jie tą pati Barcelona, gi nuo mažų dienų tą savo tik į tą, ką mokina yra ir kiti klubai, kurie mokina savo stilių žaist. Tai, o jūs, ta prasme, sakot, kad jūs žiūrit ir tiek maži klubeliai tenai mums nieko neužaugino vat, per 20 metų. Tai čia... Aš pačioj pradžioj pasakiau, kad taip pas mus buvo problemų ir buvo blogai dirbama su vaikais. Dabar aš matau, kad padėtis mano nuomonė yra kardinaliai pasikeitus. Bet pasikeitus prieš pusantrų metų. Bet čia žiūrėkit. Bet pasikeitus dėl to, kad tik tai tiesiog jūs kaip ir pasiėmėt tą klubą po savo sparnu, bet tai čia nereiškia, kad kokybinis šuolis kažkoks didelis daromas. Nu, kadangi mes, nu, vat irgi sakau, sukamės tam pasaulį, tenka ir su sūdu važais, tu matai ir tą stilių,
Jo, kai tu ateini ir komanda žaidžia visai ne tai, ką Anderlechtas rašo ir ko reikalauja, ir tada nu, tu imi ir abejoti, kiek ten yra iš tikrųjų dirbama ta kryptimi. Jo, čia yra bėdų, kad visų pirma mes kalbam, vėlgi, pakartosiu to žodžius, kur Lietuvoje yra mistiniai, ilgalaikė vizija. Ane? Tai negali per pusantrų, per tris metus, net per penkis metus, tu negali su, taip sukurt, kad jau dabar pas tave pradės aukti vienas po kito žaidėjai. Tai galim toli nežiūrėti. Pavyzdžiui, žiūrim į Latviją, yra meta, kurie ūkdo nuo 2-9 metų, jie dabar galvoja. Nu, nesvarbu. Aš žinau, kas yra meta. Jo, tai jie turi savo akademiją, kurie diena iš dienos dirba ir ūkdo jaunimą. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, jų auklėtinis nuo jų, nuo 6 metų, nuo 7 pradės, žaidžia rinktinėje, yra pagrindinis polėjas ir taip pat brangiausias transferis viduje. Taip, tai Latvijos čempionate. Tai va čia yra parodo normalios struktūros rezultatą. Ir dar jau ne vienas žaidėjas išvyko į užsienio akademijas, bet paruoštas žaidėjas, o neatsitiktinai atsiradęs ir išvažiavęs. Ir kita dabar vadinamo Zagrebo tokį skaičiau straipsnį, kur jie sako, kad jų skautingas yra labai geras jaunama amžyje. Tai reiškia, jie ten 8, 7, 9 metų susirenka labai stiprių žaidėjus ir iš jų padaro futbolininkus. Tai ir paskui jie tuo didžiuojasi, jie nesididžiuoja, kad jie paima 17 metį gerą ar 15 metį gerą ir padaro futbolininką. Jie didžiuojasi, kad jisai jų sistemoje augdamas, 9 metis atėjęs ir 7 metis, tampa rinktinė žaidėjų, tampa gero klubo žaidėjų ir taip toliau. Tai mes, aišku, lyginam ten Dinamo Zagrebą su istorija ir su viskuo, ir, bet mes, jeigu mes nesilygiuosim į pačius stipriausius klubus, į pačius geriausius pavyzdžius, tai mes visada merdėsim tame reikale, kur mes dabar esam. Tai mes galėsim po 10 metų su jumis kalbėti ir jūs sakysit, nu buvo prieš 10 metų Anderlechtas be prasidės, nu bet paskui jį nuėmė LFF ir tada mes toliau dirbam, nu bet dabar atėjo Barcelonas 3 metukus ir va dabar jau prasidės vaikai, va dabar jau augins. Va taip ir bus visą laiką su jaunimo futbolu. Ar kaip treneriai galit palyginti Kroatijos vaikų trenerių kvalifikaciją, patirtį ir visą kitą su Lietuvos vaikų treneriais? Taip, o tada... Taip, bet klubas ir suinteresuotas auginti trenerius, ieškoti... Suinteresuotas klubas. Talentingų, ieškoti talentingų, entuziastingų trenerių. Ta pati Zagrebo Dinamo, vat, mes kadangi daug domimės jais, teko ir podcastą žiūrėti, kai ateina... į klubą treneris ir jisai gauna didelę bazę žinių, kaip klubas dirba, kokia klubo vizija, jie dar pasižiūri ar tinka. Lygiai tą patį Anderlechtas daro. Atsirenka trenerius, kurie gali dirbti ir pataikyti jų viziją, jeigu jie nesutarė, nepriima arba meta lauk. Tai jūs kalba dabar apie trenerių rengimą, tai ar klubas neturi suinteresuotas sugdyti trenerių būt? Ypač neturi tų trenerių. Tai be abejo suinteresuota. Aš sakau, kad joks Lietuvos klubas, nei Sūduva, nei joks kitas, daug metų niekas nieko tą linkmę nedarė. Mes turime rezultatą dabar to. Mato, mes tą problemą matom. Dabar ir pasakėt, sako, ar yra tokių trenerių kaip Kroatijoje. Jo. Tai va būtent, tai tiesiog, bet sako, tas įrengtas kautingas. Jūs tiesiog laukiat, kad iš kažkur atsirastų. Jūs, ne, nelaukiam. Tai kalbos tiesiog laukimas yra. Ne, nėra laukimas. Sūduvos akademija šiuo metu yra turbūt daugiausiai vaikų, kiek yra kada nors buvę per istoriją pasitreniruoti. Bet čia visur Lietuvoje taip žinoti. Bet tai čia nais skaičiai pasako nieko. Tai ar tai yra laukimas? Kaip dalyvės vaikų? Gal žinai skaičių kažkokį apytikrai? Virš 400 girdėjo paskutinį skaičių. O dar Marijampolės City akademija yra taip čia nais? Tai... Jo, dar yra jie kažkiek turi irgi ten. Nepasako kokybės, prantat, skaičius. Ne, bet tai gerbiami treneriai, tai iš kiekybės jūs ir turite spaus kokybę. Ar jūs norite, kad 6 metų vaikas pas jūs atėjęs jau blemba mokėtų viską daryti? Mes negalim išburti čia ir dabar pradėję, ar ten prieš porą metų kažkokį pakeitę požiūrį, ar per ilgus metus su senu požiūriu. Sakyt, kad dabar va, boom ir įvyko, mes jau turim po metų kažkokius talentingus vaikus. Tai buvo situacijų, kad vyriausi, kur turi aukt pamaina, pasirodo ten po 7-8 vaikus treniruoti, tik ateina. Tai buvo ir, manau, tik ne tik ten Marijampolė ar daug, kur kažkur būdavo, kurie vaikai mesdavo tą futbolą dėl neįdomių treniruočių, dėl trenerių požiūrių, dėl visko. Tai mes bendroji situacijoje Lietuvoje tą turėjom ir visą tai atvedė į tai, kur esam dabar. Ir mes neturim tų žaidėjų,
kurie gali netgi tais limitais naudotis, kuriem padėtų. Jūs sakot, kad leisite, jie to bulės. Nu, aš manau, kad čia vis dėlto yra demagogija. Tai čia tai bus, žiūrėkit, tai ne vien, kad leisite ir jie to bulės, bet jūs kaip klubas jau būsit suinteresuoti juos ugdyti žymiai labiau nei esat dabar, nes jau dabar turėsit turėti kokybišką žaidėją, neturėsit, bet norėsit turėti. Tai faktas, kad ir dar kausite su kitais klubais dėl tų kokybiškų ir lietuvių. Ir kitas dalykas. Tai čia, mes... čia ir bus interesas ugdyti jums žaidėją, o ne... Interesas ugdyti visada buvo ir yra. Kaip? Interesas visada buvo, jis buvo, okay, ne taip vyko, neprižiūrėtas, bet jis yra. Interesas jis yra. Labiau laukimas tenai, aš galiu pasakyti, vat ką mes kalbam, aš matau labiau laukimą, galbūt kažkas išaus. Ir va čia taip vyksta. Bet Tomai, žiūrėk, nu, aš iš to, kad Dalius kalba, aš suprantu, kad, tarkime, yra tas lūžis įvykęs prieš 1,5 metų. Tai iki tol buvo laukimas. Taip, jisai pripažįsta, kad Sūduva buvo užleidusi ir, kitaip sakant, apskritai galbūt ir neskyrė dėmesio tam vaikų futbolo ir vaikų ugdymų užsiėmė ten Marijampolės futbolo mokykla, paskui atsirado Buzo Marijampolės City ten ir panašiai. Tai tas pats buvo ir Vilniuje, tiesą sakant. Nu, tai joks klubas nebuvo užsiėmęs tų vaikų ugdymų. Tai tik tai dabar vyksta tas kokybinis lūžis, net galbūt mentalinis lūžis, kai klubai pradeda suprasti, kad būtent jų struktūroje turi būti vaikai. Ne šiaip dėl formos ant popieriaus, bet realiai dirbti. Tai kitas aš, Evaldai, dar klausimą čia tokį turiu, o kai būdavo, nu, pats kadangi irgi žaidžiau, seniau visą laiką atvažiuodavo iš Marijampolės vaikai su užrašu Sūduva. Taip, paskui yra skiriamos solidarumo lėšos. Tai tos A lygos, ane, kad klubą, tu, vaikų akademija turi mokyklą ir dabar mes kalbam, kad tik 1,5 metų Sūduva rūpinasi vaikais. O tai iki to laiko, kaip ten buvo, dėl ko Sūduva tada užrašas buvo, ne tiesiog Marijampolės, FM Marijampolė ar dar kažkas. Būdavo Sūduva parašyta ir solidarumo lėšos, tai buvo skiriamos ar nebuvo skiriamos anksčiau? Nemanau, nes tai buvo skiriamos. Negaliu aš sakyti, aš sakai, esu nuo 2017 ir ne visai čia mano sritis, kur aš būčiau įsigilinęs, bet iki kito atėjimo Sūduva klubas nebuvo dalininkas akademijos, aš nežinau, kaip valstybinė mokykla ten turėjo prisidėti per solidarumo lėšas dėl to kažkokiais. Dabar yra visai kas kito. Aš nemanau, kad tada prieš ten, nežinau, 6 ar kiek metų ateidavo pinigai dėl solidarumo, dėl vaikų. Tai va, aš galiu patikslinti, pavyzdžiui, kaip žalgirietis atvažiuodavo su žalgirio autobusu ir žalgirio apranga, bet tik todėl, kad tik tiek ir gaudavo iš žalgirio apranga su užrašu žalgiris ir autobusą kelionė. Ir tai buvo visas žalgirio intelis į jaunųjų žalgiriečių futbolininkų rengimą ir aprūpinimą ir panašiai. Bet buvo, mes čia dabar buvo. Turim tokį konfliktą, bet Daliau, mes čia negrinai į jūs. Taip, taip. Mes čia apie klubų sistemą Denai. Kalbam, nes... Visame, visur dažnai kalba, net ir buvo ir FIFA reportas, kad klubinė sistema turėtų padaryti taip, kad pas mus auktų vaikai. Ne privačios akademijos, ne kažkas, o klubai turi rūpintis ir klubai turi iškelt lygį. Tai vat, vėlgi kalbam ilgalaikę viziją, mes čia kalbam, kad per metus 1,5 nepadarysi, bet žingsniai kokybiški turėtų prasidėti jau dabar. Žinot, vat, užstrigo, pavyzdžiui, žodžiai, sakot, laukiam fotosesijai 4 vaikų iš Kazlų Rūdos. Jau čia yra bėda, kad jie ne Marijampolėj gyvena ir nežaidžia tenais internate ir nebūna sporto klasė, kur turi ir rytinės treniruotės, ir popietinės, ir turi visų specialistų priežiūrą. Kitas klausimas, kiek yra jaunimo skautų Sūduvoj? Kiek skautų žiūri ir stebi vaikus Lietuvoj? Jūs vėl pagal Zagrebo Dinamo. Ne, vis Anderlechtas tai reikalavo. Nėra visoje Lietuvoje tokio dalyko. Nėra ir jūs tą puikiai žinot. Tai čia ir mes ir kalbam, kad bėda yra tai, kad klubai turi tokius žingsnius žengt. Tai Anderlechtas, be Anderlecht sistemą naudoja, Anderlechtas ir reikalauja. Dabar sertifikavimas vyksta, yra reikalavimai ir skautą turėt. Medicina, psichologa ir taip toliau atsiranda tokie reikalavimai, o pagal Anderlechtą skautingas yra įtrauktas dalykas. Daliau, matot, ir Evaldai, ir čia bendrai, va čia gal ir yra bėda viso mūsų požiūrio. Pas mus yra, pasakysiu negrai, šūdinai, bet ir tegul šūdinai būna. Mes nenorim daryti, kad būtų geriau. Mes jums sakom, ar turit skautą, jūs sakot, o tai kas turi, nieks neturi.
Nu, tai čia yra blogas požiūris. Tai jūs klausėt, ar turit, nors žinot atsakymą, kad neturi niekas. Nu, tai mes ir kalbam apie kokį. Aš nesakau, kad nereikia turėti, aš nežinau, gal ten kažkam ir yra priklauso tos funkcijos, yra techninis direktorius, nes tos vaikus visada ir visi žino ir stebi ten ir vieną, ir kitą norėjo pasikviesti ten ir atsirasdavo tų vaikų iš visos Lietuvos. Tai tas kažkaip lygsta, aš negaliu pasakyti kaip, gal ten klubo sporto direktorius labiau, ar ten kažkokie agentai, kurie stebi tuos visas ir panašiai. Tas tie vaikai atsiranda, nu, ne iš oro, ne tėvas paskambina, gal galėčiau atvažiuoti pas jūs. Tai tas kažkiek vyksta, aš nežinau, kiek reikalavimas, bet aš matau tiesiog, kad jau pas mus yra padaryti žingsniai ir aš nebejoju, kad taip galima tobulėti iki begalybės, ten iki Dortmundo ar visų ten tų kambarių smūgiajimo iki įsirengimo tenais, tai čia gali tobulėti, nėra ribų turbūt, nes niekada mes nepasieksim ten Barcelonos ar kitų lygio skautingo ir vis taip treniravimo turbūt, tai galim norėti ir siekti, bet Tai čia tobulėjimų ribų nėra tikrai šitos rytį, bet kad klubai kodėl? Nieko nedaro, aš nesutinku, kad yra. Ne, tai viską nieks nesako. Manau, kad bus ir daugiau. Jo, bet čia grįžtam prie tos temos, kur mes pradėjom, dėl ko visą tai pradėjom gveldent. Kad dėl lietuvių klube, ane, kad būtų, kad žaistų, tai va žiūrėkit. Jeigu mes, pavyzdžiui, man atrodo būtų logiškas, kad tarkim ne nuo kitų metų, ane, sakytų, va dabar tai jau nuo kitų metų būtinai, kad lietuviai žaistų. Nes neužauks, ne? Bet padarom ten po penkių metų sakytų, kad vat nuo tada ilgalaikiai vizijai mes matome, kad lietuviai privalės žaisti ten 3-5 lietuviai, nesvarbu kiek. Žiūrim tokį. Ir tarkim, tai ta pati Sūduva pradės domėtis, kodėl mums dabar reikės per 5 metus sužauginti žaidėjus. Gerai, važiuojam, tada stebim. Iš to atsiras skautai. Nes reikės rasti žaidėją lietuvį, kuris paskui žais pas mus pagrinde ir bus pagrindinis žaidėjas. Jau jūs dabar galėtumėt skautint 12-metį vaiką Vilniuje esantį. Kaip Lietuvos vienu lyderiai praktiškai, taip, vieni iš čempionų, ten keičiatės Žalgirių. Jau jūs 12-mečius turėtumėt Vilniuje stebėti ar ten Kaune, bet kur... Ir norėt pasiimt pas save, nes matytumėt po 5 metų jį kaip 17-metį, kuris gali būti, kad papildys jūsų klubą, pradės žaisti už pagrindinę komandą ir jūs jį galbūt parduosit į užsienį už pinigus, kuris padidins jūsų biudžetą. Ir čia... 12-mečio tėvai tikriausiai su didžiausiu malonumu išleistų savo sūnų iš Vilniaus į Marijampolę su ta viltim, kad po 5 metų jisai papildys kažkino biudžetą. Aš Evaldai kaip pavyzdį pasakiau. Evaldai, bet jeigu sukurtos sąlygos būtų jam tobulėt visokeriopai, tai nieks nežino. Yra kas taigi yra kas važiuoja. Ir internatai, ir Panevėžį buvo pats, kadangi iš Panevėžio 86 metų kartą internate, tai ten gal nuo 14-13 metų ir gyveno, tai tėvai jų išleido juos. Taip, ir dabartiniai, Evaldai, dabar dirbam, pavyzdžiui, irgi su akademija, taigi yra tėvų, kurie klausia ar neplanuoja daryti, ir yra iš kitų miestų, kurie klausia ar neplanuoja daryti sportinių klasių internato, tai reiškia, tėvai yra suinteresuoti. Bet kitas dalykas, mes turim tokį pavyzdį, Danijas vieną iš klubo, tai kuris sakė, kad mes turim pasidaryti tokį pagrindą, kad visokios europinės ir papildomos lėšos neįtakotų mūsų, ta prasme, ar mes išbūsim toliau ar neišbūsim. Čia prieš kiekvieną sezoną, jeigu kažkas nelaimi, tai jau klausimas, ar čia Sūduva gal žais, ar čia Žalgiris žais, ar čia koks nebus, biudžetas? Ar neparduoti bus, ar čia koks biudžetas ir taip toliau. Tai va čia yra, vėlgi, ilgalaikės vizijos nebuvimas. Nu, Žalgiris šiuo metu neturi bazės. Klubas neturi savo bazės. Savo namų vienas su geriausia didžiausia istorija, su biudžetu, su savivaldybės palaikymu neturi bazės. Nu, sorry, bet skamba labai, labai prastai. Robertai, kiek Vilniuje futbolo klubų turi savo bazės? Kiek Lietuvoje gal galėtume paklausti? Be savivaldybės įsitraukti. Mes tu kalbė apie Žalgirį, tai man tiesiog mintis to, kiek Vilniuje apskritai turi futbolo klubų bazės. O futbolo kiek Panevėžys klubų turi bazės? Tai nieks, ne, bet mesgi vėl, matot, vėlgi jūsų požiūris, ai, nu taigi nieks neturi, tai kokią velnę čia reikia daryti. Bet Robertai, mes nesakom, kad nereikia, bet nu šiuo metu reikia vis tiek į realybę atsižvelgti, kokie jie yra Lietuvoje, jų nėra, iš jų klubas nei vienas
turbūt nepajėgus daug ko kažko prisidaryti. Bet jeigu jūs 17 metais būtumėt suplanavę Sūduvos akademiją Vilniuje, Panevėžy, Šiauliuose arba Klaipėdoj, tai gal jau būtų pirmi vaisiai dabar tų žaidėjų užaugintų. Nieks nežino. Čia jau dėja fantazijos, kurios, manau, biški ne Lietuvos lygio yra. Tai, nu, šiaip įdomu, va, Bivanas. Galime su pavyzdžiu iš pasaulio prisimti, kad Barcelonos akademija veikia Varšuvoje ir dar kažkur. Nu, sorry, ne mūsų biudžetam, ne mūsų sąlygom ir ne dabar. Galbūt kažkada, bet ne dabar. Galima aš dabar grįšiu. Kokiu požiūriu tikrai toli išjudėsim. Viskas ne mum yra. Mes taip dirbame. Ta prasme, lengva filosofuot, kai tau nereikia skaičiuoti klubo biudžeto, kiek tu algom išleidi, kiek tau stadiono priežiūra kainuoja, kiek ten transportas ir visa kita, medicina, aprūpinimas, ten visi kiti dalykai. Darykit tą. Tai sąrašą mes galim begalinį pasidaryti, pasiėmėm ten Barceloną, Dortmundus, visus kitus ir važiuojam, viską darom. Nu, bet viską reikia vertinti pagal realias galimybės. Prioritetų sąrašas yra. Tai jeigu prioritetų sąraše jaunimo futbolas būtų ne paskutiniai vietoj, tai turbūt lėšų atsirastų. Bet kada prioritetų sąraše jaunimo futbolas yra paskutiniai vietoj, tikėtina, kad tada nedaina iki tenais. Tai mes vėlgi dabar jau pradedam konfliktuoti tokioj vietoj ir, kaip sakot, fantazuoti. Bet nieks neturėtų trukdyti fantazuoti ir siekti geriausių praktikų viso pasaulio ir Europos. Tai jeigu mes save užsidarysim ir visi sakysim, ne, tai jūs paskaičiuokit, kiek čia, kiek tas, kiek anas, tai mes ir sėdėsim po 20 metų taip pat. Va. Kalbėsime čia, mes būsim truputį senesni, jūs būsit senesni ir kalbėsim, galėjom galbūt, bet čia fantazija, galėjom čia prieš 20 metų pafantazuokim. Jebra, po 20 metų jau jūs galėsite atsakinėti, kodėl pas jūs nėra bazės, kodėl jums tas nepavyko ar tas nepavyko. Gal atvirkščiai sakysite, va, prašau, mes kryptingai dirbom ir pasidarėm. Bet aš noriu gražinti. Aš sakau, pirmiausia, didžiausia problema yra vaikų treniravimo kokybė numeris vienas. Ne skautingai, ne dar kažkas. Pakelti šitą. Gerai, tai kas turi rūpintis tuo? Tai daliu, ir jūs įruoškitės trenerius. Dabar, pavyzdžiui, organizuojame mes per futbolo trenerį kursus. Atvyksta ispanų specialistas geriausias. Kur jūsų treneriai? Vienintelis. Konferenciją organizuojam, laukiam pasirodant trenerių, taip? Tai lygiai taip pat žiūrėkit, Daliau, tai mes dabar atsigabenam ispanų specialistą į Lietuvą, tai Sūduvos klubo, aš įsivaizduoju jų biudžetui, tai čia iš vis turėtų, neturėtų didelių problemų sukelti, atsivež tokį specialistą, susiorganizuoti 3, 4, 5 mokymus per metus, tai jūs įsivaizduojate, tai čia ir yra trenerių ugdymas. Bet atsisiūst, patiem nuvykti, stažuotis. Nematau keliaujančių, aš pavyzdžiui, trenerių nematau keliaujančių į stažuotės iš klubų. Vienas kitas klubas, kur tikrai vat, nuvyksta Utenio, matai, kad Danijoje buvo. Ataka, matau, domisi masiniu futbolu ir keliauja į Norvegiją ir savų tikslų siekia. Garliava. Kur kiti, Garliava, yra tokių, bet iš didžiųjų klubų, kur vyksta. Specialistai išsikviesti iš užsienio tikrai nėra sudėtinga biudžetą turint. Tai bet jeigu bus planavimas ir nebus paskutiniai eiliai. Dabar vėl jūs sakot, nėra treniravimo kokybės, bet į treniravimo kokybę įdėt negirdžiu, kad įdėtumėt kažką. Vėl laukit, kol kažką. Pažiūrėsim. Taip, Daliu, kalbėjau. Ne, pažiūrėsim. Aš manau, kad tame teigiami poslinkiai vyksta, o kiek jie teigiami, kiek ten trūks, kiek nebus, pamatysim. Aš nežinau, bet mano nuomonės padėti šitoje vietoje keičiasi į gerą. Visoje Lietuvoje, visuose klubuose. Bendrai pas mus, man atrodo, mes netikim, kad, pavyzdžiui, ten mes galim parduoti kažkokį transferį, padaryti žaidėją, kažkokią geresnę sumą. Ir toks vat vėl fantazuojama, ne, bet nu, ta pati Ryga šalia yra, kuri transferius atlieka jau jaunų žaidėjų. Vat mes vis pasidalinam, pakalbam apie jų darbą, kaip jie, tai čia ar toli labai žiūrėt reikia. Nu, čia ne Barcelona, čia ne Dortmundas, čia va, už 200 kilometrų. Nu, tai yra pavyzdžiai tie patys Islandai, nu maža šalis, tai bet turėjo viziją, strategiją, kaip sakė Robertas, mes turim būt pasiruošę, nes niekada negali žinot, kada gera karta sukris laikų gabių. Tai treneriai vyko į Angliją mokintis, tai čia federacija, visi suinteresuoti buvo ugdyti trenerius.
Tomai, ne federacija, čia buvo valstybės lygmenyje. Nu, gerai, valstybės lygmenyje. Supranti? Ne tai. Klubas, ne federacija nusprendė, kad tai reikia daryti. Taip, bet gerai, Evaldai, tai tada klubas gali tą patį lygį daryti. Būt suinteresuoti, ugdyti savo žaidėjus ir siūsti į užsienį stažuotis. Tai ar negali? Nu, aš manau, kad visi klubai suinteresuoti, kas daugiau, kas mažiau, visi daro ir manau, kad visi juda teigiamą linkme. Be abejo, visada galima judėti turbūt daugiau ir geriau. Ir tobulėt iki begalybės. Visada gali geriau, tikrai. Jo, bet man atrodo, kad teigiami poslinkiai lyginant su tuo, kas buvo, yra. Tai buvo taip blogai, tai blogiau negalėjo būti. Pasikartosiu, kad Valdo Dambrausko geri žodžiai. Tai Europoje jau seniausiai taip yra. Ir jeigu mes galvojame, kad mes padarė vieną žingsnį, kad jau bus geriau, tai bet Europai, tai nieks nestovi ir dar. Tai, po vieno žingsnio darysim kitą. Tai bet, jeigu mes norim... Yra toli. Jo, bet jeigu mes norim, kad būtų geriau, mes turim ir daryt kažką kitaip, negu visi daro. Kažką kitaip, labai stipriai pasakyta. Gerai, Hebra, aš noriu gražinti pokalbį link baigiamosios jo stadijos, nes kalbam jau valandėlę. Dariau. Praėjom. Pats prisipažink, vat, pavyzdžiui, ar tau smagu žiūrėti rungtynės, kuriuose žaidžia Žalgiris ir Sūduva ir žaidžia vien legionieriai? Man neįdomu, kad žaidžia, man žaidžia Sūduva. Pacituosiu vieną merginą, Laura vardu, mes pas mus yra atsiradę gerų dalykų bendruomeniai, panų tikrų. Pernai turbūt ar užpernai žaidėm su Riteriais, vienas vienas buvo ir ten mes galiausiai kažkas įmušė laimėjom, ten vėlgi apie tos lietuvius prasidėjo, ne lietuvius tema. Mergina parašė: man buvo vienodai, kas įmuš ar Ivanas, ar Antanas. Aš norėjau, kad tik įmuštų ir Sūduva laimėtų. Man nusispjaut, kas įmuš įvartį. Klubas profesionalus mieste yra, priklauso nuo požiūrio savivaldybės, galbūt klubo savininko, bet aš matau, kad tai yra pramoga miesto gyventojams, kuri turi teigiamas emocijas. Jie nori matyti klubą čempioną, laiminti, žaidinti gerą futbolą, siekiantį aukštų rezultatų ir niekam neįdomu realybėje išskyrus vienetus, kas ten žaidžia, lietuviai, ne lietuviai. Ivanas ar Ivanas ten tos įvarčius muša. Pasižiūrėkit, kiek žiūrovų yra Kėdainiuose, kiek žiūrovų yra Riterių rungtynėse ir kiek žiūrovų yra ten Dainavoje, Alytuje ar Marijampolė ar kitur. Tai pačioj Dainavoje dabar irgi ten 2, 3, 4 lietuviai žaidžia startę. Tas negroja žmonėms absoliučiai. O koks yra vidurkis lankomumas, šiaip čia klausiu, nes nežinau, maždaug dabar šių metų. Nesusivedžiau iš tikrųjų iki galo. O Marijampolės bent jau tada Sūduvos. Aš kaip tik turėjau Exceliuką, veduosi kas mes šitą statistiką. Čia buvo net naujintas, neskaičiuojant karantininio, kur limitas buvo 150 ir mes turėjom 3 rungtynės su 150 maksimumų žiūrovų, kuris mažina vidurkį, bet to vidurkis buvo 725 Sūduvoje. Čia standartas, man atrodo, mažiau negu buvo 70. Čia iki rugpjūčio 27, aš neturiu vėlesnio dar susivedę. Tai ten Dainavos Alytuj labai panašiai, gal daugiau buvo be karantino, nu, žodžiu, neturiu dabar čia vidurkio, bet panašiai, tai vat. Ir mes turim lietuvišką klubą Riterius beveik, turim Nevėžį, kur žaidžia dauguma lietuvių, bet tų žiūrovų, nežinau, kodėl jie ten neteina. Bet matom, čia gerą mačiau straipsnį, kad kiek pas mus klubų naudojasi, pavyzdžiui, fanų pritraukimų, ane, kažkokias naudoja CRM sistemas, customer relationship managementas. Tai kiek mes įtraukiam ir kiek mes turim vėlgi specialistų tam, kad tai būtų įgyvendinta ir mes galbūt pažiūrėtume tos pačius Kėdainius, ar jie kažkokius žingsnius daro be kokio pakabinto plakato, galbūt nieks nevyksta. Tai irgi iš tos kokybinės pusės analizuoti irgi reikėtų. Bet čia žinoma... Manau, kai kur ir plakatas būtų gerai, tai be abejo yra problema ir mes neturim iš visų specialistų tokių ne vieno Lietuvoje. Tai kur jų gauti, jų niekas neruošia iš esmės, kad universitete atėjai, mums duokit, ar ne? Ten yra UEFA, mačiau Academy, yra tokia galimybė, tokia specialista. Galimai, tai va, bet čia tokių nėra, mes, kurie keli žmonės bandom tą daryti, mes visi savo moksliai kažką bandom, skaitom kažkokias praktikas, ką užsieniečiai daro, bandom kažką adaptuoti, pritaikyti, kažkaip išradinėti dviratį. Tai čia yra problema, be abejo. Mes čia praeitą
praeitam epizodę kalbėjom, kad čia gal ir galėtų būti ar LFF, ar klubo investicija į specialistą, išsiunčiant ten mokslai tikrai nekainuoja mažai, bet žiūrint į federacijos biudžetą, tai tikrai neįspūdingi pinigai, tai mes ir, gal ir galėtume ir per tą pusę keltą futbolą. Taip, bet matote, jau kiek vien šitam podcast'e per paskutinės kokias 10 minučių prikalbėjom, galėtumėm skautą, galėtumėm trenerius vienus atsivežti, kitus išvežti, galėtumėm čia specialistą su fanų pritraukimu išvežti. Nu, klube yra beprotiškai daug šitų eilučių, kur atrodo, kas čia tokio, bet kai viską sudėdi, tai kosmosos gausis ir dar ten kažkur, gal ten didesni, kurie ten iš Europos būtent gauna, tu gali savo leis, bet apie Nevėžį ten ar dar kažkus mažesnius klubus, tai sorry, tai yra sudėtingas dalykas. Tai... Daliau, ar turit ilgalaikę viziją klube? Va, pagaliau, priėjom, kokia Sūduvos ilgalaikė vizija? Štai. Čempionų lygos nugalėtojai. Ne, tai nemanau, kad klubas, nu kaip pasakyti, yra aišku noras tą daryti, tą daryti, bet auginti ant to savo, aš negaliu pasakyti, aš to raštu juodo ant balto nemačiau, vėlgi čia aš sakau, aš ne mano tas reikalas yra, aš užsiemu kitais dalykais. Bet aš manau, kad visoje Lietuvoje aš nenoriu riboti Sūduvą. Aš ir kalbėti apie Sūduvą, aš manau, bendrai, netgi ne tik futbole, galima ir krepšinį paimti, kad ir kaip pavyzdį numeris vienas ar rankinį ar ką norite. Visi daug maž teka savo vaga bendra Lietuvos sporto situacija tokia. Ten visi bando kažkaip laviruoti, kažkiek judėti į priekį, po truputį žiūrėti, kur tai nuves. Tai yra bendra Lietuvos sporto situacija. Noriu paklausti, da, kaip tavo manimo, kur nuves Lietuvos futbolą tokia situacija, kokia yra dabar? Tarkim, jeigu panaikintų apskritai legionierių limitus, ar tai būtų geriau Lietuvos futbolui? Aš vieną dar va klausimą norėjau paklausti, žiūrėkit, jeigu įvedam tris privalomus lietuvius, ypač jeigu jauną lietuvį dar įvedam, man toks vat, pavyzdys yra praktinis Motiejus Burba, Žalgirio jaunas žaidėjas, kuris yra išnuomotas dabar Kėdainiam ir žaidžia ten daug. Aš treneriai gal geriau gali pasakyti, ar Motiejų Burbai geriau būtų žaisti su Nevėžiu, ar geriau treniruoti su Žalgiriu. Pirmas dalykas, aukštesnio lygio žaidėjai, su didesniais greičiais, su didesnio futbolo IQ žmonėmis, tiesiog treniruotėse kasdien dirbti, negu žaisti kartą per savaitę su Nevėžiu. Kitas dalykas, jeigu bus limitas ir Žalgiriui reikės žaidėjų, čia tik pavyzdys konkretus, bet visus klubus galima analogiškai matyti. Ar jiems nereikės vieną turės ir Motiejų Burbą geriau susigražinti ir turėti pas save, nes kažkas tikrai galės gal traumą, kažkas prisirinkt kortelį ir tų jaunų lietuvių gali trukti ir jiems geriau turėti tada marinuoti jauną žaidėją ant suolo, kad turėti atsarginį kuo pakeisti ir išleisti ką į tą privalomą vietą, negu leis žaidėją žaisti Kėdainių senolą. Praktinis klausimas. Nu, čia yra bėda iš tikrųjų. Vienas dalykas tai, kad natūralu visi klubai tą praktikuoja ir jaunų žaidėjus nuomoja žemesnių lygų klubams ir taip toliau. Tai bet žinant, kad Ispanijoje tu eini žemesnę lygą žaisti ir žinai, kad procesas geras bus treniruočių. Bet vėlgi, tu gali gauti treniruočių procesą, bet jeigu tu nesi net numatytas kaip žaidėjas, tai dažnai būna, kad ir treniruotėse tu kažkokį tai vaidmenį netokį atlieki pagrindinį ir galbūt net ir krūvą negauni to tokio pilno. Tai čia dvi medalio pusės iš tikrųjų yra. Tai bet yra problema. Jeigu tokiu atveju, jaunas žaidėjas, aš manau, kad turi žaisti. Jeigu jisai yra perspektyvus ir į tą Motiejų dedamos viltis, tai turbūt, kad jisai turi žaisti A lygoje pagrinde. Taip. Ir treniruotis, nu, aš nežinau, tai tada treniruočių proceso pats klubas turi suinteresuotas būt, kur išnuomot jį, kad jisai ir procesą gautų galbūt geresnį. Gerai, galbūt prasme, toks, nu, dvi medalio pusės, tai čia ir taip blogai, kokybė prastai treniruoti blogai, rungtynės, kokybė negauni rungtynių, tai irgi blogai, kaip tu gali 20, ten sakykime, metų būti 19 ir nerungtyniaut, tai tu savo tais geriausiais metais, kada tu turi tobulėti, tu sėdi ant suolo, tai kada jisai išaus. Tai tas pats Justino Lasicko pavyzdys yra, kur Žalgirį neįsitvirtino, negavo žaisti, išvažiavo, į užsienį žaisti ir gavo rungtyniaut pasitikėjimą, gavo ir dabar rinktinės lygį pasiekė. Tai jisai Žalgirį galbūt jis jau viskas, gal dabar jau būtų karjerą pabaigęs. Arba dar dabar ant suolo sėdėtų ir nebūtų savo potencialo pasiekęs. Vien treniruotėse. Galbūt.
Tai bet ką darytumėt klubo vadovo vietoj, kai jums įvedo... O žiūrėkite, aš kaip profanas pasakysiu. Duosit murbą nevėžiu, pasiliksit pas save. Dalia, o kas trukdo ir Karolį Uzėlą, ir Motiejų Burbą, ir Gustą Jarusevičių vienu metu leisti į startinę sudėtį Žalgiriui? Ar yra kažkokie limitai? Ne, tai leidžiam visus kartu ir tegul žaidžia. Trys jauni, perspektyvūs, talentingi, po poros metų kažkurį iš jų parduosi į Vakarų Europą, užsikalsi pinigų ir viskas tvarkuojam. Tai rizikuok, žengta žingsnis. Man tai nesunku, aš ne vadovas. Va, tai čia ir yra kredito ir ilgalaikės, kaip sako, vizijos nebuvimas. Nes biudžetas dalinai priklauso nuo to, kad reikia būtinai A lygą dabar laimėti šią dieną. Taip, nes kitą sezoną nelaimėjus A lygos labai liūdna bus. Tai negalėtų dabar tam Motiejui duoti žaist, bet va čia ir yra ilgalaikės vizijos. Tai tu kiek metų, va taip, va metai iš metų tiesiog tu dėl tų, va, tų pinigų va, ir aukosi ir tuos jaunus žaidėjus Lietuvos ir sėdėsi ir lauksi, kad tais metais susirinktum tuos pinigus europinius. Tai gal kitos teorijos, nebūtinai Žalgiris, bet tai gal tu belaukdamas kitą kartą gali ir pasižiūrėti, kad jau užsidaryt laikas atėjo belaukdamas tos vizijos. Tai va, bet, nu, žodžiu, mes manau pamatėm, kad čia nėra vienareikšmiškai, kad čia padarysim ir bus gerai. Nu, tai bet viskas. Jeigu įvestas bus tasai žaidėjų reikalavimas, tai aš nemanau, kad dabar blogai bus, kad tas Motiejus Žalgiryje žais. Bet mes tai čia kalbame apie jaunus žaidėjus, Tomai. Jo gali būt, kad jo netiduos Kėdainiam, nes reikės patiems turėti kažką jauną atsargai, nes reikia kaip minimum kokius tris turėti traumų atveju, kortelių atveju ir įsidė Žalgirį ant suolo dėl to limito. Arba keisės. Bet jis norėjau sakyti, jis savo šansų tikrai gaus sezoną įgoj. Arba negaus, treneris spręs ir vadovybė, gal yra kitas geresnis, gal kitoj pozicijoje labiau reikia leis žaidėjai ir panašiai. Čia nėra vienareikšminių atsakymų, kad jis garantuotai gaus. Jeigu ir gaus, tai jis kažkiek gaus, bet nebus žaidžiantis nuolat, kaip žaidžia Kėdainis. Tai va, tai su tais limitais. Mes čia kitas dalykas, aš nežinau, kiek motivacijos bus. Žinom, kad lietuvių yra visuose klubuose ant pirštų galima skaičiuoti, kurie gali žaisti. Ir kiek tam žaidėjai pačiam naudinga yra žinojimas, kad aš galiu vos ne iš visi treniruotės, nesistengti, nedirbti, ir aš vis tiek žaisiu, nes aš lietuvis, nes kur jie dėsis. Nes gal kažkas trauma, gal kažkas iškrito ir tiesiog iš vis nebus pasirinkimo. Ar čia naudinga lietuvių? Nemanau, kad taip futbolininkas galvos, kuris siekia kažko. Kitas dalykas, tai natūraliai, ką aš ir sakiau, tada jūsų netenkins jo lygis ir užsikurs visas darbas akademija, kad kuo daugiau žaidėjų atsirastų, kurie tenkintų. Nes jūs patys suprasit, kad už nekokybišką prekę esat priversti dabar mokėti. Tai jūs norėsit kokybiškas prekės šitoj vietoj. Tai čia dabar, jeigu žiūrim, jeigu nuo kitų metų įveda, galbūt tas ir grėsia, kad už nekokybišką turėsit mokėti. Bet ilgalaikiai vizijoje išsivystysi kito, kad pradėsit, sakau, investuoti ir ugdyti žaidėjus, kad turėtumėt kokybiškų jų. Nu, bet žiūrėkite, negi tikrai nei viena komanda neras pas save, klubas, komanda bent trijų jaunų iki 21 metų futbolininkų, kuriuos galėtų rotuoti ir kurie tam starte pradėtų, paskui po kėlinių pasikeistų. Aš tikrai netikiu, kad suduvominė atsiras. Nu, dabar išvardinai tris žaidėjus, Jarusevičius Polėjas, Uzėlą Traminis, Burba ten krašto žaidėjas. Taip. Polėjas. Tai, nu, soriuką, rotuok pagal pozicijas, kaip jos kiekvieną kartą burk, tai, nu, vis tiek yra sudėtis žaidžiamos ir išėjai tarpusavį ir negali kas kartą ten lego dėlioti iš komandos. Nu gerai, bet čia toks pavyzdys, kur, tarkime, išimtis iš konteksto. Vis tiek, dabar šiais metais bent 6 ar kiek ar 5 jauni futbolininkai turi būti įtraukti į komandos paraišką. Tai jūs turite tos 5 jauni. Ne tik šiais metais, jau daug metų yra tokie. Tai jie yra, jūs juos turite, jie treniruojasi, treneriai juos mato ir tikrai, nu, ar čia didžiulė būtų tragedija, jeigu reikėtų tą jauną futbolininką nuo pirmų minučių leisti į aikštę. Gal ir net tragedija, bet aš manau, kad jauna žaidėja, kad ir Matas Miškinis tas pats, ar kas bebūtų, jis verta šią akimirką, tas jaunas žaidėjas gal 15-20 minučių pabaigoje rungtynių, bet ne starti. Tai aš man nematau dalykų, nežinau, Uzėlas su eistoj ten tie 22 ar kiek metų, nebebus jis tos amžiaus grupės, nu, liks kas ten Gustas,
Vėlgi, jis gauna savo laiką, Žalgirį, Meinardas Mikulėnas gauna, yra tų jaunų žaidėjų ir jie gauna savo laiką labai stipriausioje ten su komandoje, su didžiausiu biudžetu ten ir panašiai. Tai jie gauna savo, niekas negali sakyti, kad jiem nesuteikia tų šansų, treniruojasi su tai žaidėjais. Tas vyksta, ar jiem privalomas žaidimas, tai gal numes į krašto saugus kažkurioje komandai tos jaunus lietuvius, kad jis būtų kuo toliau nuo savo vartų ir kuo mažiau pavojaus keltų saviem. Ir bus atlikta pareiga išleisti, nei bus naudos nei komandai, nei žaidėjų. Aš žiūrėdamas iš fanų pusės, tai jie nori matyti kokybišką futbolą žiūrovą. Jiems neįdomu. Žalgirio fanai tą paprieštarautų. Tai istoras paprieštarautų, vėl paminėjom jį, bet todėl, kad jis nemato prasmės skanduoti lietuviškai žaidėjim, kurie nemoka lietuviškai, bet vėlgi, jeigu taip dar pažiūrėsim dar plačiau, kartais tie užsieniečiai didesni Lietuvos klubų fanai būna už lietuvius. Nu, kad ir dabar Ugo Videmonas Kėdainiuose atėjo į tribūną su jais kartu, kas toliau, Embodžius buvo didžiausiai numylėtiniai tenais. Lingardas. Karamarko Sūduvoj, manau, ten Kardumo Švirliuga, tai ten jie tikrai nelab fanų širdyse nieko nesiskiria nuo lietuvių. Jie žmonės juos mėgsta ir jiem nesvarbu. Tai aš sakau, aš nematau logikos, nes tai yra vietoje, kai yra itin maža konkurencija, tai yra demotivacija, kai tu visada žaisi, nesvarbu, kokia tavo sportinė forma, nesvarbu, kaip tu dirbi treniruotėse, nesvarbu, kad už tave gali būti dvigubai geresnis šalia žaidėjas iš užsienio, bet tu vis tiek žaisi. O tai nemanot, kad pavyzdžiui jaunimas tarp savęs konkuruotų? Tai pavyzdžiui, tu, nu, vieno neužtenka, traumą gautų ar kažkaip, jau reikia minimum kokių trijų žaidėjų, taip? Dar atmeskim, kad jie gali būti ne vienos pozicijos visi trys, tai galbūt vienas atraminis saugas, kitas polėjas, kitas gynėjas. Tai tada reikia dar trijų, jau šeši, nes reikia dar pakeisti juos turėt kuo. Tai kažkuris gi norės pagrindę žaist, nes reiks viens kitą nustumti ar konkuruoti. Tai man jau skamba labai blogai vien tas, kad treneris turi galvoti, aha, šiandien turiu išleisti jauną lietuvį, šį kartą geriau atrodo atraminis, tai ką aš dėsiu kairiam krašte, šiandien kairys kraštas, tai ką aš čia atramoj turiu. Čia parodo mūsų futbolo lygį ir parodo ir viską. Jeigu mes apie lygį mes jau susitarėm. Jo, dėl vieno žaidėjo, dėl vieno, bet tai tas lygis niekada nepakils, jeigu tai to bet turėtų. Bet niekada nepakils. Kaip pakils? Jūs manot, kad žaidėjai privalomas rinkimas į aiškį. Dabar labai geras metas yra tiesiog apiforminti mūsų visą pokalbį ir tada iš paties išgirsti. Tai koks būtų tavo pasiūlymas, kokia tavo vizija, kaip tu manai, ką reikėtų daryti, kad Lietuvos futbolo lygis kiltų? A lygos, sakėjai, pakilo, bet vis tiek, tai dar, man atrodo, ne lubos, ne riba. Tai tą patį A lygos lygį ir koeficientą minim, tai pirmiausia, dėl koeficiento Žalgirietis šį metą žaidžia su UEFA jaunimo lygoje. Tik koeficientas leido jiems dalyvauti šitose varžybose. Jie nežaistų su Makabi, jeigu nebūtų tokio koeficiento. Tai vėlgi, manau, turbūt irgi jaunimo ugdymo dalis tas leidžia galvoti taip. Nu, ne dėl to, kad Žalgirietis ten gerai žaidė patenka, lygos klubų. Bet tai yra vaikinai įgijo patirties ir pamatė dalykų, kurie nematė ir nepatyrė lygį ir visą kitą. Labai gerai. Bet apibendrinam tada, Dalio. Jeigu mūsų koeficientas skiriasi ir vietos, jie nežais jokia Lietuvos komanda tame dalyke. Aš sakiau jau ne kartą, gerinti kiek įmanoma maksimaliai vaikų trenerių darbo kokybę. Ir ten vaikai, kai bus kam žaisti, jie žais. Niekas nemarinuos Golubicko ar ten kito, ar Jarusevičiaus, ar dar kažko ant suolo. Vien todėl, kad jis lietuvius. Ar ten bet ko kito. O garantuota vieta žaidimo, kai tau nereikia dėti pastangas, man atrodo, niekam nedavė naudos. O dar minėjo tą pačią Latviją, tai kai jie turėjo tą šešių, man atrodo, Latvijų limitą, tai buvo situacijų, kai Latviam žaidėja mokėjo po 14 tūkstančių eurų algos klubai, nes tiesiog limituotas skaičius ir visiems tų kelių galinčių žaisti tame lygiai žaidėjų reikia ir plėšosi dėl pinigais, dėl žaidėjo, kuris tų pinigų nevertas. Kai Lietuvai tuo metu turbūt vienintelis Antalis ten gal 10 tūkstančių gaudavo, pas Latvijai mokėdavo Latviam po 14 tūkstančių. Tai
Ne, Latvijai savo gali leisti, matai, kokios stadionų statusi. Tai, čia... tai matai, kokie savininkai, kokie klubai, ir jeigu viena savininka kažkur Rusijoje ar bet kur pasodins, ta klubo tą pačią sekundę neliks. Tai ačiū Dievui, kad bent jau gal pastatysis bazę, kuri liks ateities futbolui Latvijos vis tiek į naudą. O pats klubas išnyks kaip dūmas ir niekas jo nepasikėsto Rygoje. Pas juos reikia pasodinti, o pas mūsų užtenka pralaimėti vienais metais ir klubo gali nelikti. Suduva išliko, Žalgiris išliko, nu tai čia nėra taip, kad jau pralaimėjai čempionų titulą ir išsubirėjo komandą. Ir tai atrodo, tai gal tada reikėtų tiesiog iš vis neugdytų vaikų, negadinti. O ką, kuris Anglijos klubas, Brentfordas, neuždarė savo akademiją, nesakė. Taip, tai Dortmundas atsakė, kad 12 ugdyti, ne? Nuo 12 tik surenka. Tai, gal čia ir variantas? Bet o, tada... žiūrėkite, tai Barcelonos masija, pavyzdžiui, tai ką, irgi tenais nuo 13 metų man taigi surenka. Kaip Anglija ir Vokietija, tai tikrai galim nesistengti. Gerai, taigi Daliaus argumentas yra, kad trenerių darbas, vaikų ugdymas ir panašiai, tai aš matau, kad čia yra ne metų ir ne dviejų sprendimas, tai greičiausiai, jeigu tas kryptingas darbas bus vykdomas 5 metus, tai gal po 5 metų ir atsiras tie 3, 4, 5 talentingesni vaikai. Tik aš abejoju, ar tie talentingesni vaikai žais A lygoje. Gal kaip tik juos tada bus proga išsiųsti į vakarų Europą stažuotis ir tobulėti. Manau, jų per daug išvažiuoja ir šiuo metu per daug yra išvažiavusių ir aš nežinau tų sėkmės istorijų kažkokių, kurie labai ten pasisekę būtų daug. Nu, Dubickas galbūt dabar jau rinktiniai kažkiek žaidžia, bet vėlgi avansų turbūt. Tai... Utkus, pavyzdžiui, va prašau, Belgijoje, ne? Bet negalim taip žiūrėti, turim suprasti, kad tas išvažiavimas tai nepasako, kad tu jau tapsi futbolininku. Tai tenai jie turi už savo vietą kautis lygiai tokia pat didelė konkurencija. Galbūt tenai treniruočių sąlygų kokybė tiesiog geresnė ir dėl to verta važiuoti ir tikėtis, kad tu grįši. Bet sakau, tai negarantuoja vietos, mes daug bendravę ir su ta pačia Dortmundo Borusijos treneriais teko bendrauti ir su Porto teko bendrauti. Tai iš tikrųjų, jeigu per vieną kartą užauga vienas bent žaidėjas, jie skaito, kad labai gerai, o ten jau atrinkti žaidėjai. Tai mes neturėtume tikėtis, kad lietuvis nuvažiuos ir jau būtinai futbolininkas grįžt. Tai va būtent su jų visa atranka, su visko per kartą užauga vienas žaidėjas, o mes norim čia kasmet po 3, kad užsiaugintumėm iš kartos kiekvienas klubas, nes mes norim, tie privalomi ir visa kita. Tai. Mes norim klubų pagalbos, o nenorim, kad užaugintų po 3. Kad klubai padėtų aukti jaunimui. Be to, jeigu šiaip taip statistiškai irgi kroatai veda tokius dalykus, tai kur žemesnė lyga, ten daugiau šansų ir profesionalų futbolininką išugdyti, nei pavyzdžiui premier lygai priugdyti. Pas juos biški ugdymai skiriasi, į kurią lygą ugdai. Aš manau, kad jei mes turėtumėm kroatų lygio trenerius, tai ir Lietuvoje būtų tų žaidėjų, bet mes jau neturim, mes, patys žinot, kokią turėjom po sovietmečio skylę, metodikos ir visur. Tai aš manau, mes šito vaisius valgom dabar ir tą reikia sutvarkyti. Jeigu turėtume klubus tokius kaip Kroatijai su tokiu požiūriu, tai ir ugdytų trenerius tokius. Jeigu. Žiūrėkite, Daliau, dar vienas toks paskutinis klausimas. O ką galvoji apie didesnį legionierių mokestį? Tai laidoje, apie kurią taip pradžioje netaktiškai užsiminė futbolo treneriai, kurie man teko dalyvauti su tam tikrais asmeninis, vienas iš asmenų paminėjo, kad galbūt nuo 11 legionierius reikėtų po 10 000 eurų mokestį kalti. Ir dabar aš staiga pasižiūriu į legionierių sąrašus. Sūduva turi 17 iš 26, Žalgiris 14, Kauno Žalgiris 11, Panevėžys 13. Štai, visi kiti turi 10 arba mažiau. Taip kad čia nebūtų gal didelis kažkoks iššūkis, tarkim, Sūduvai sumokėti papildomus 70 000 eurų už tos 7 plus legionierių virš 10. Nežinau, manau, koks bus taip ir su to gyvens klubai, o ten bus matys, kaip reikia suktis pinigus, visi skaičiuoja, Sūduva, manau, tuo pasižymi, kad su visais žaidėjais daugybę metų atsiskaito, neturi skolų, tai manau ir toliau tai bus... Ir apskritai, visi klubai dabar turbūt daugiau mažiau finansiškai tvarkingai sutvarkosi, nes yra licenzijavimas ir ten negali labai prisidirbti nesąmonių. Tai manau, kad vienai par kitai bus lengva sugalvoti, kad arba tu atsiveši mažiau žaidėjų ir turėsi kažkokius prastesnius kitus, arba atsiveši prastesnius, ne, prastesnius turbūt neatsiveši, nes
mokestis tas pats liks. Taip, bet žiūrėk, bet jeigu tik 10, jeigu tik 10, jau skaičiuosi, kad 11... Nežinau, aš neskaičiuoju biudžeto, aš manau, kad ar ten tiek bus, ar kitiek, kiek bus tiek, ten klubai mokės ir žiūrės, kiek savo gali leisti ir viskas, tai ar ten 10, ar 50 įrašyti. Nu. Evaldai, nuims vėl nuo jaunimo, geriau nereikia. Ne, aš tiesiog turiu meni, kad jeigu bus ne 17, o tarkim 10 legionierių, natūraliai vis tiek daugiau Lietuvos futbolininkų turės žaisti toje A lygoje. Nors... Klausimas, kokių Lietuvos futbolininkų, kur jų gaut A lygai? Visa Šiaulius ir Jonava iš pirmos lygos pasimti A lygą. Ką į tą lygą? Prie to, kad kažkodėl tik Sūduvai kyla problemų, kur gaut Lietuvos futbolininkų atrodo. Nu ir Žalgiris. Ne, tai čia visi pasižiūrėk į sudėtis visų komandų A lygos, ką žaidžia. Tai jeigu visiems tas pats klausimas iškils, kad okay, negalim užsieniečių imti reikia lietuvių, nu, tai prisiregistruos vaikų, dar mažesnė rotacija, bus didesnė rizikų, traumų rizika ir panašiai, nes didės krūviai galbūt. Arba nežinau, nes nu, pasakyk, tu man pasakyk, kuo užpildyti tą sąrašą, nes šį pirmoje lygoje, trečioje vietoje yra Kazlų Rūdos Šilas. Tai bus sprendimas, kad įtraukia tada tuos savo jaunuosius futbolininkus, rotuoji juos, leidi jiems daugiau žaisti, nes jeigu tu neturi subrendusių... Galbūt taip ir bus, nuo to nukentėjo žaidimo lygis, mūsiškiai kol kas ten didžioji dalis, jie... Šiemet ne vienas, gal 4 ar 5 jauni žaidėjai gavo savo šansus, nu jie netraukė kol kas to lygio. Jie žaidžia pirmoji lygo, jiems 17-mečiam, ten 15-mečiam pats tas kol kas. Jie ten tobulėja, kapojasi, stumtosi su vyrais ir gerai. Jie prieauks vieną dieną, bet kol kas jie to lygio nepriaugia. Ir tai kirs komandos tiesiog žaidimo lygiui. Žiūrovų lankomumui galimai taip pat, nes žiūrovai nepatenkinti, matydami netikslius perdavimus. Ne, žiūrovai ateina ant pergalių. Pats Sūduvoj matytoje įsitikinai, kai Sūduva laimė, stadionas pilnas, kai Sūduva nelaimė, 750. Kai nelaimė irgi jisai toks panašiai, toks pats, ar pilnas, ar tuščias, optimistas, pesimistas pažiūrėtų, bet tribūnose daugiausiai priekaištų turbūt išskrėjo lietuviam buvo vienu metu, kad net ėmė nušvilpinėti vieną Marijampolietį vietinį, ne tai, kad o Sūduvai visada ir prezidentą esu girdėjęs, pirmiausia numeris vienas yra prioritetas vietiniai Marijampoliečiai, po to lietuviai, po to eina užsieniečiai. Tai, žinau, buvo sąrašai šiemet iš ten 5 ar kiek lietuvių, kurios norėta pasikvies. Pavyko tik su Benetą susitarti, Verbickas į Žalgirį nuėjo, pas Čebūriną pasirinkimą, turėjo kiti, nenorėjo grįžti į Lietuvą ten ar panašiai. Tai tas bus kažkaip bus, aš nematau, kad čia žlugtų klubas, sakykime. Nemanau, kad tai padės futbolo lygį. Daliau, mano manimu, ar tas klubas, tie žaidėjai atliks 3 perdavimais tiksliais daugiau ar mažiau, tai nei žiūrovų susidomėjimas dėl to padidės, nei ką. Bet ilgalaikėje perspektyvoje, kaip sakė futbolininkai, galbūt yra daugiau šansų išugdyti Lietuvos futbolininkų. Galbūt. Esminis žodis galbūt. Galbūt. Futbolo treneriai, jūs sutinkate, kad esminis žodis mūsų šitoje diskusijoje yra galbūt. Esminis žodis yra ilgalaikė vizija. Ilgalaikė vizija. Tai kągi, techninis Lietuvos futbolo federacijos skyrius buvo parengęs ilgalaikę viziją 20-24. Patrikas Devildė labai ją pristatinėjo ir panašiai. Patriko Devildės nėra, o ilgalaikė vizija tikriausiai irgi kažkur ten pleven. Apie klubų ilgalaikės vizijas aš neturiu jokių duomenų, bet galbūt antroje futbolo treneris rengiamoje futbolo konferencijoje mes išgirsime kažką daugiau apie futbolo ilgalaikės vizijas. Dėkoju šiandien dalyvavusiems pokalbėje futbolo treneriams Robertui ir Tomui. Taip pat dėkoju Daliui Matvėjevui, Sūduvos atstovui spaudai, kuris šiandien atlaikė karštas jaunųjų futbolo trenerių atakas. Bet kaip sakė Daliau, čia ne asmeniškai, čia tiesiog kaip to futbolo atstovui, kuris yra iš klubinės futbolo srities ir geriausiai žino ir iš viską gali atsakyti. Tai va, ačiū Daliau ir pabaigai dar tiesiog, vat, Robertas turi kaip visada tokį pavedimą ir užduotį mūsų pašnekovams podcast'e. Jo, tik prieš tai dar vėlgi norim pakviesti dalyvauti konferencijoje. Evaldai, gal galėjau prasitart, kad bus ir diskusija, tikėkimės, ateis norinčių pakalbėti. Ir kviečiam ir Sūduvos atstovus. Ir treneris. O šiaip, Daliau, palinkėjimas Lietuvai, Lietuvos futbolo bendruomeniai nuo savęs, tikriausiai nuo Sūduvos negalim sakyti, bet gal ir nuo Sūduvos. Nuo savęs. Nuo savęs tikriausiai, geriau tai. Tai ar nuo Sūduvos, ar visi mes
tiesiog visi kartu bandom daryti, ką mes galim, kiekvien savo srity tam futbolo labui. Aš ten bandau žiūrovų atvest, kažkas treniruoja vaikus, kažkas dar kažką, kažkas aikštę prižiūri ir įrenginėja maniežus ir bandom judėti į priekį. Aš tikiu, kad vyksta geri dalykai, skaitant ir, kad ir jūsų akademijos atsiradimas vienas iš tų dalykų, kur esu girdėjęs ir gerų atsiliepimų ir visa kita, kad viena iš, sakykime, tų gal pavyzdinių, dar ten kitų, tai manau, kad einam geram keli, mes to daug metų stovėjom, stipriai atsilikę esam, daug reikia eiti į priekį, bet aš manau, kad mes eisim ir ateisim kažkur vieną dieną, tai visiems tik tai kantrybės einant to keliu ir sėkmės darbuotis. Ačiū. Ir kaip Robertas ir paminėjo, antroje futbolo konferencijoje tikiuosi ir aš, kad bus kokybiška diskusija apie Lietuvos futbolą ir A lygą ir žaidėjų, legionierių limitus, ribojimus, pasiūlymus, mintis ir panašiai. Darius Matvejevas, Sūduvos atstovas spaudai, šiandien išsakė ir savo asmeninę poziciją. Na ir aš tikiu, kad šiek tiek ir Sūduvos klubo vadovybės pozicijos nuskambėjo, minčių nuskambėjo šiame mūsų pokalbėje. Tikrai emocingas pokalbis, manau, kad Sport Cup'as, kuris remia šią rubriką, kaip tik turėtų paruošti taurelę visiems šios rubrikos dalyviams. Na ir ta proga, raginu mus klausytis, mumis domėtis, mylėti futbolą, remti, patronuoti, jeigu įmanoma, nekreipiant dėmesio visus pašalinius šalutinius dalykus. Ir tikiuosi, kad susitiksime podcast'e Kas blogesnio treneri dar po savaitės su šviežiomis, naujomis idėjomis, mintimis ir pasiūlymais, kurių, kaip galėjote suprasti, mes tikrai turime nors vežimų vežti. Ne, visą.